This Ar conference jau will now be pradedam? recorded. visi E, sutikite, kad pokalbis bus įrašytas? Pala, reikia uždaryti nereikalingus langus, kad čia mažiau mėtų. Ai, nu tai gerai, gal tada dar nerekordinu ir pradėsiu per... This conference will now be recorded. Aha, jo, nusikeikė, kad dabar bus blogai. Tai tema yra apie pinigus. Pinigai visiems yra aktualu, čia nieko aš naujo nepasakysiu. Bet gal kažkas bus naudinga. Tai jaučiu reikia pradėti iš tolo. O tas iš tolo yra, kad įvairiais gyvenimo tarpais mes uždirbam nevienodai. Kai esi jaunas žalias studentas arba ką tik pabaigęs, visko reikia, nieko neturi, būto nėra, mašinos nėra, žmonos nėra, pinigų nėra, nieko nėra, o nori visko. Ir kažką reikia daryti. Tai pasirodo, kai kurie bičiukai už tai sugebėjo gauti netgi Nobelio premiją. Čia toksai Frankas Modiglianis. Ir sugebėjo visą teoriją apie tai parašyti, kad, reiškia, yra va, tavo gyvenimo ciklas, o kodėl man pelės nerodo? Ai, va, rodo. Kad va, kaip tu gyveni, reiškia, bėga tavo metai, atkreipkite dėmesį, ties 80 baigėsi, po to jau yra nebe gyvenimas, o, nežinau, egzistencija. Tai, reiškia, tavo išlaidos, kuri čia dabar vieta kreivė, šita jaučia, ne? Ne, čia yra income curve, tai čia yra tavo pajamos. Reiškia, kad iš pradžių tu nieko neuždirbi, tik tais vartoji, consumption linija yra va šita. Ir tik tais nuo kažkurio laiko tarpo, reiškia, tas situacija pasikeičia, kad tu imi uždirbti daugiau negu išleidi. Bet tai netrunkam, žinai, kažkada tai ta kreivė vėl apsiverčia. Tai va, čia būtų toksai grafinis paveiksliukas, nes žmonės lengviau atsimena, kai yra vaizdas. O mintis yra iki skausmo paprasta, kad tam, kad karjeros pradžioje, reiškia, be reikalo nevaržyti savęs ir taupyti iš paskutiniųjų gyvenant vagonėlį kažkur tais prie Kauno marių, reikia tiesiog paimti, eiti skolintis, reiškia, ir šito nebijoti, nes kažkada, jeigu rankos auga iš geros vietos, uždirbsi daugiau ir tą paskolą grąžinsi, problemų nebus. Ne? Tai čia tokia yra teorija ir problema šitoje vietoje nėra. Jeigu nagrinėti skolinimąsi platesniam kontekste, kai tarkim kalba eina apie įmonės arba ištisas valstybės, tai sakykime įmonės ir valstybės turėtų skolintis kurti infrastruktūrą kažkam tais. Pavyzdžiui, nutiesė kažkada tai Sovietų Lietuvoje magistralę iš Kauno į Klaipėdą, kurios nebuvo ir pažiūrėkit, kokia jinai yra populiari prie jūros važiuoti. Kas prie jūros važiavo pro Jurbarką, rankas pakeliam? Niekas nevažiavo. Nes ten, nu, vat nebent, žinai. Tai vat, ir yra įrodyta, kad... O, kažkas yra netyčia važiavęs. Ne netyčia, o dažnai važiuoja. Ten tai ramus kelias, gali Piliakalnius aplankyti. Visiems rekomenduoju. Nu jo, mes vieną kartą buvom. Vieną kartą, nes šunkelis ten kažkoks tai viešpatė. Iš vienos pusės krūmai, iš kitos kažkokie šlaitai apžėlę, ten nesuprasi. Bet nukrypam nuo temos. Mintis yra, kad valstybė skolinasi ne šiaip sau, o kad sukurti infrastruktūrą, vystyti ekonominę veiklą. Tai yra atsidaryti įmonę, vežioti krovinius, tas pats šviesolaidžių internetas Lietuvoje. Galim dirbti iš namų tik tais dėl to, kad kažkas nepatingėjo, investavo į kabelius ir juos ištampė. Žmogaus požiūriu, va čia aš esu pavardinęs, į ką žmogus gali investuoti. Pavyzdžiui, diplomą, skolinti studijoms. Gali investuoti į sertifikatus. Tarkime, Springo sertifikatas netaip seniai kainavo 2,5 štukės žalio. Tai buvo kosminiai pinigai, bet jeigu tu norėjai pasirodyti, kad tu labai kietas, tai šitą buvo galima padaryti. Barakudos investuoja į blakstienas, į krūtinę, į užpakalį, ką jos ten daro, į žinias turbūt specialias barakudinės, kiekvienam savo. Tai va, tai apie skolinimus. Dabar šitoj vietoj reikia pereiti prie tokio punkto, kad tas skolinimas jis nepraeina be pasiekmių.
Iš pradžių, sakykime, tau skolina mielai, nes tu jaunas ir entuziastingas, tavo pajamos augs, tu skolų neturi ir viskas kaip yra gerai. Ir tas entuziazmas skolinti liečia ne tik žmonės, bet ir įmonės ar ištisas valstybės. Visi pasiruošia tau už geras palūkanas atkišti trupučiuką pinigėlių. Problema yra tame, kad labai sunku pastebėti, kai tu prisiskolinai per daug. Ir dar blogiau, kad tas skolas kažkada tais reikia gražinti. Ir ko pasekoj, gaunasi, kad tu būni apsikrovęs daugiau negu kad, sakykime, šiai dienai gali. Tas skolas reikia gražinti, vadinasi, tu mažiau vartoji ir yra niuansas, kad tavo išlaidos yra kažkieno pajamos. Ir jeigu tu neišleidai, vadinasi, kažkas neuždirbo, tai galbūt neužsakei naujų plytelių pas statybininkus, nepirkai naujos mašinos, reiškia, Ivuanos vadybininkas negavo, ko jis ten gauna, palauk. Kaip vadinasi, bonusai, bonusų negavo. Ir taip toliau. Ir, reiškia, yra toksai garsus hedge fondų investuotojas Ray Dalio, kuris nepatingėjo, apie tai yra išvystęs ištisą teoriją. Čia yra pavaizduota jo teorijos 3 fragmentai, kad, reiškia, visuomenė ir ekonomika aplamai po trupučiuką auga dėl to, kad didėja mūsų darbo produktyvumas. Tai yra sugalvojam, kaip sukti per laiko vienetą, kaip padaryti vis daugiau. Ne? Paskui, reiškia, antras niuansas, tai yra tie banguoti cikliukai, reiškia, kai žmonės prisiskolina, tada priversti gražinti, įmonės prisiskolina, priverstos gražinti. Ir, reiškia, didysis etapas, kad, reiškia, anksčiau ir vėliau dešimtmečių požiūrių toksai skolinimosi reikalas galioja ir ilgalaikiais ciklais, kurie trunka dešimtis metų. Nu tai čia kaip ir minėjau, kad yra, reiškia, tu išleidai, kažkas, reiškia, uždirbo ir paskui, reiškia, gaunasi tas pats iliustracija, ką mes kalbėjom, tai čia neįdomu. Skolos svyravimai, šitie gražiai bičiukas nupiešęs, kad čia tie trumpalaikiai cikliukai, kaip skolinis, reiškia, tie gauruoti tokie plaukai ir tas vienas ilgas gauras, tai reiškia tas didysis šuolis. Ir tarkime, mes čia visi labai didžiuojamės, kad gyvenam interneto amžiuje, kad atsirado išmanus telefonai. Jeigu pagalvosi, pirmas išmanus turbūt buvo kokiais 2007 metais, bet jeigu atsukti laikrodį 100 uodegą metų atgal, kažkada tais garvežys ir traukinio infrastruktūra irgi buvo technologinis šuolis. Atsirado automobilių pramonė, atsirado aviacija. Tai tokie technologiniai breakthrough, jie kartojasi, visi galvoja, kad kažkas naujo, tai čia dabar bus labai gerai, gimsta kalnai ekonomikų, įmonių veiklų, visoms skolinami pinigai, bet kai kurios sudega. Nu tai, žodžiu, skola jau turbūt visi patikėjo, kad čia yra toksai daiktas, kad labai sunku yra nepasiskolinti per daug. Viskas vietoj. Dėl ko mes vis apie tai kalbam kol kas? Tai prasideda nuo to, kad dauguma esam jauni specialistai, kurie vis dar gali ir turi skolintis aktyviai, kažką su tuo daryti, bet gyvenam tokiam ekonomikos cikle, kur anot šito Ray Dalio tuoj bus didelis boom. Tai reiškia masiškai ir valstybės, ir įmonės, ir žmonės bus priversti skolintis mažiau. Tai tas didelių skaičių dėsnis, kai, tarkime, dujų molekulės atsitiktinai ten juda inde ir slegia jį į visas puses, žmonių pasaulyje gaunasi, kad visi kažkodėl tais pradeda elgtis vienodai ir tada tas poveikis kerta per koją visai ekonomikai. Ir to pavyzdys, pavyzdžiui, gal kas girdėjo, kad kokiais 90 metais Japonijoje netikėtai žlugo, reiškia, nekilnojamo turto rinka su viskuo ir paskui jie apie 15 metų gyveno recesijoje. Tai aš įtariu, mes prie tos temos dar grįšim. Bet su tom skolom, reiškia, kokie gaunasi sprendimai. Ir nepamirškim, kad kalbam apie tai, kaip bus sprendžiamos dabartinės problemos po šitos pandemijos, po, sakykime, 2007 metais priimtų sprendimų tiek Amerikoje, tiek kitur. Tai šitas Ray Dalio sako, galima apriboti vartojimą.
Ar ne? Tai čia, pavyzdžiui, buvo tai, ką darė Lietuvos valstybė. Sakė, what the fuck, skolintis yra negražu ir negarbinga, tai mes paimsime, reiškia, ir karpysim valstybės išlaidas. Tuo tarpu šitas ekonomistas sako, kad skolas galima sumažinti ir kitais būdais. Pavyzdžiui, bankrutuoti. Valstybė galėjo pasiskelbti bankrutavusi. Ir pavyzdžiui, tą, jeigu aš gerai atsimenu, buvo padariusi Rusijos federacija 98 metais. Tiesiog pist ir sveiki atvykę. Arba restruktūrizuotis. Tai pavyzdžiui, šitą padarė ne taip seniai Graikija, kai jie susitarė su savo kreditoriais, kad, supraskit, mes čia labai daug pinigų pasiskolinom, jiems visiems primelavom, kad mes turim iš ko gražinti, bet mes neturim. Tai vat, arba mes bankrutuojame, arba, nurašykite ten 30% skolos, pavyzdžiui. Ne? Ir čia pat paminėsiu, kad Lietuvos valstybė net nebandė tartis, kad ten, tarkim, pavyzdžiui, restruktūrizuoti savo skolas. Ne? Sakė, ne, mes galim gražinti, viskas bus ore. Trečias būdas tai perdalinti, tai čia ką labai mėgsta Karbauskis. Ir nežinau, kas pastebėjote, bet man atrodo, jau nuo kokių 17 metų yra pataisytas GPM įstatymas, kuriame yra įteisinti progresiniai mokesčiai. Ar kas nors jau moka progresinius mokesčius? Ne, dar nemoka. O nemoka dėl to, kad pažadas buvo labai gražus, kad, reiškia, visi mokam, kiek mes ten atrodo, apie 20% šiuo metu yra. Reiškia, ir tik tais turčiai mokės daugiau. Ir mokės daugiau nuo tos dalies, kuri viršyje Karbauskio manimų sąžiningą dalį. Bet jisai nutilėjo, kad tam įstatyme yra nedidelis punktas, kad bėgant laikui ta viršutinė riba vis leidžiasi žemyn. Ir labai gali būti tokia diena, kai tą progresinį mokestį netikėtai mokės visi profesionalai, dirbantis eksporto rinkose. Tai yra pardavimų vadybininkai, programuotojai, architektai, ką žinau, kas dar. Visi tie, kurie gauna atlyginimą. Tai va, ir dar vienas būdas, reiškia, išeiti iš recesijos buvo galima prisispausdinti pinigų, tai yra padaryti infliaciją. Tai jeigu kas atsimena, buvo toks lito stabilumo įstatymas, kur mes išdidžiai sakėm, ne, mes negalim spausdintis. Ir ko pasiekoje Lietuvoje recesija buvo bjauresnė negu kitose šalyse ir pasiekmes buvo, kad ten mūsų labai daug išvažiavo. Ir vat, pavyzdžiui, Ray Dalio sako, kad valstybė turėjo pagalvoti ir kažkokią kombinaciją iš visų 4 priemonių, o ne vieną vienintelę. Tai vat, kaip jau ir minėjau, kad ne taip seniai dėl tų skolų reikalų buvo recesijos ekonominės. Tai yra įvykiai, kurie paliečia visus gyventojus, kiekvieną iš mūsų. Nes jeigu tu netekai darbo, o turi paskolą ir ją iš kažko reikia gražinti, tai žilų plaukų daugėja labai greitai. Tai va, tai čia Japonijai buvo problemos, štatuose buvo problemos, pas mums pačius buvo problemos. Ir vėlgi yra ekonomistų, kurie apie tai parašė ir knygas visokias, pavyzdžiui, Richardas Koo, japonas, yra labai įdomi pas jį teorija balance sheet recession. Jisai, pavyzdžiui, sako, kad valstybė elgiasi teisingai tada, kai, pavyzdžiui, gyventojai ir įmonės laikinai nustoja skolintis, nustoja vartoti, ar ne? Tai turi šitoj vietoj į frontą ateiti valstybė ir aktyviai skolintis ir visiems dalinti pinigus pati. Dėl ko? Dėl to, kad nesumažėtų visų ekonomikos dalyvių pajamos. Ar ne? Tai tarkime šiuo atveju, pavyzdžiui, kas seka ekonomiką, tai dabar, kai prasidėjo pandemija ir štatai uždarė savo ekonomiką panašiai kaip ir mes Lietuvoje pavasarį buvom uždaryti, tai štatai nesiparino, apie 2 trilijonus baksų pasiėmė, reiškia, ir ten padalino kiekvienam suaugusiam, man atrodo, dar po 600 žalių ar kažkas tai tokio. Imkite ir vartokite. Ir jie net neklausė, ar čia gera mintis, ar čia bloga mintis, ar ką tu darysi, jie paėmė ir padalino, davai eikite ir vartokite. Nes būtent sekdami šitą balance sheet recession teoriją, kad jeigu jie to nepadarys, ekonomikai pradės trūkti apyvartinių pinigų, nes niekas nevartos ir tada ta krizė sukelta pandemijos bus daug gilesnė. Tai lygiai tą patį sprendimą priėmė ir Karbauskis, tai šitoj vietoje jam galima paspausti dešinę ir sakyti, kad jis buvo maladėts, nes jis nors kartą pasielgė protingai.
Tai va, valstybė irgi yra pusėje tų, kurie nori skolintis. Ir jinai sako, žiūrėk, va, tu čia davai vartok. Vartok, pavyzdžiui, investuodamas į gyvybės draudimą. Investuok į pensijas visokias, ar ne? Reiškia, daryk viską, kad tik tais pinigai pas tave negulėtų stalčiuje, reiškia, banknotų pavidalu. Iš čia, reiškia, gimsta va, tie skatinimai, kad tu kažką daryk tenais, reiškia, bandyk uždirbti, sukti. Nu, čia viskas yra labai logiška, nieko aš jums įdomaus nepasakosiu. Tik tais paminėsiu, kad valstybė nuo kiekvieno tokio apsisukusio euro pasiema savo procentuką nedidelį. Formaliai jie teisinasi tuo, kad, reiškia, bus teikiamas įvairias valstybinės paslaugos, kaip antai mentūra, reiškia, tie teleskopai triakiai prie kelio, šviesolaidį vieną kitą netyčia nuties, šitą gražulį į Seimą išrinks, ką jie ten dar darys. Tai va, čia tokia buvo pirmoji dalis, kodėl skolintis reikia ir, pavyzdžiui, tokia Iveta gali su manim nesutikti, nes jinai iš tos pačios generacijos kaip ir aš, kur skolintis buvo negražu ir gėda. Ne, Iveta, teisingai sakau? Nesiklausai, Iveta. Klausom, tik kad išjungia mikrofonų. Migdo mano balsas. Skolintis kvailas, skolinti yra protingiau ir imti ten tuos procentukus. Jo, iki to mes irgi daisim, nes jeigu esi jaunas ir žalias ir tu skolinės, tai vadinasi, tu neturi ką investuoti ir jam šitas pokalbis yra paprasčiausiai neaktualus. Va, bet, reiškia, yra ta problema, kad anksčiau ir vėliau karjeroje ateina etapas, kai tu uždirbi daugiau negu sugebi išleisti. Tai čia nieko naujo nepasakiau, tai manau, kad ne vienas jau su šita problema susidūrė ir jeigu mums įdėtų screenshotuką iš savo banko sąskaitos, pas kai kurios tenais būtų padėta 5, 10 ir galbūt net daugiau tūkstančių euriukų. Pavardėm neklausi pas ką. GPDR ar kaip tenais. Tai va, tai kas yra kas yra investavimas? Ne? Tai pirmiausia reikia suprasti, kad jeigu tu atsidedi dalį pinigų, tai ne šiaip su atsidedi, o dėl to, kad tau jų reikės kažkada ateityje. Jeigu prisimenat tą pačią Modiglianio teoriją ir kreivę, tai ateis diena, kai niekas tavęs į darbą neims, iki pensijos bus likę dar, 10, 15, 20 metų, o gyventi iš kažko reikės. Ir būtent tada nueisi į savo santaupas, pasimsi, ką tu tenai sutaupiai ir iš to bandysi gyventi. Tai va, ir dėl to tokio taupimo, ar ne, kad tai yra atidėtas vartojimas, iškyla, reiškia, labai svarbus reikalavimas, kad taupyti reikia taip, kad išsaugotum tų pinigų perkamąją galią. Apie perkamąją galią, tai čia visi gali pasisakyti labai daug, kas, pavyzdžiui, taupo nusipirkti pirmąjį būstą, kaip jie brangsta ir brangsta, kas, tarkim, investuoja, tai galbūt jau yra žiūrėjęs į infliaciją ir taip toliau. Tai čia galima būtų plėstis ir mes dar apie tai pakalbėsim. Ir norima ne tik tais, kad, reiškia, tie pinigai išsaugotų perkamąją galę, bet ir visi pasiklauso karts nuo karto apie tikrą stebuklą, kad, tarkim, savo laiku, blemba, kus čia buvo pabėgusi nuo manęs, kad, tarkime, kažkas investavo ten 100 000 ar panašiai baksų į kokią nors įmonę, pamiršo, praėjo 15 metų ir wow, kokius pinigus uždirbo. Tai, tarkime, jeigu kas nors per Robinhood ar kitą platformą, kad ir Revolutą, pavyzdžiui, yra investavęs į Teslą, tai su tuo fenomenu susidūrė šiemet, kai Teslos akcijos paėmė ir pabrango 4 kartus, o taip ant smūgio pist ir pabrango. Ne? Tai va, tai vadinasi, tas taupimas, reiškia, taupimas yra, kad galėtum suvalgyti tos pinigus vėliau, taupai ir turi galvoti, ką daryti, kad pinigai išsaugotų perkamąją galią ir kaip added bonusas, kad galbūt jie uždirbtų dar ir kažką viršaus. Tai dabar kaip tą daro, reiškia, žmonės? Pasižiūrėkim, kas čia yra value in dollars. Jo, čia yra apie infliaciją. Tai va, į kokį turtą galima investuoti? Tai
pats pirmas sprendimas, kuris ateina į galvą ir tiesą sakant, aš kai buvau tik susituokęs ir mes irgi su žmona pradėjom nuo nulio, tai buvo instinktyviai pirmas taupimo būdas, kad reiškia, ką uždirbi laikai sąskaitoj ir galvoja, kad tu čia labai protingas. Atvirai kalbant, tai yra labai durnas sprendimas, dėl to, kad niekas nemokino tada studijų laikais, kas yra infliacija ir visiškai nesuvokiam, kad jeigu tu laikai sąskaitoje arba netgi vokelyje sekcijai, tai kad tos pinigus patyliukais griaužia infliacija. Ir ką aš įdėjau, nepatingėjau, paieškojau, čia yra iš Amerikos. Reiškia, paimtas pavyzdukas, kad jeigu tu 2006 metais turėjai $100, ar ne? Tarkim, ne, čia ne taip. Čia jeigu kažkas kainavo $100, va čia šitaip yra, ar ne? Tai vad galim pamatyti, kad dabar 2020-aisiais tas pats daiktas kainuoja 135. Tai va, per 14 metų, reiškia, tu turi iš kažkur pakrapštyti dar 35 papildomus dolerius, kad nusipirkti tą patį, ką galėjai nusipirkti 2006. Ir čia yra Amerika. Tai va, tai ant kiek šūdinas reikalas yra, jeigu tu taupiai sąskaitoj, ten laikai tą $100, tai jie nieko tau neuždirbo ir tu dabar sėdi su apkarpytų banknotų. Sekantis punktas, kurį jau praktikuoja labiau prakutę, tai yra nekilnojamas turtas. Ir kiek aš girdėjau, tai Lietuvoje yra pats populiariausias investavimo būdas. Reiškia, imi antrą paskolą, nuperki būstą, biškį aplopai, išnuomoji ir galvoji, kad maudysis piniguose. Gali būti, nieko nesakau. Bet yra ir daugiau variantų, kad galima nusipirkti dirbamą žemę, galima nusipirkti stovintį mišką, galima nusipirkti sklypą aplink Kauną, sodybą kokią, ten tarkim, čia prirašyta daug, tai čia nieko įdomaus nėra, tik pasakysiu, kad reiškia, ekonomistai sako, kad ilgalaikė nekilnojamo turto vertė auga daugiau mažiau kartu su infliacija. Tai reiškia, jeigu sugalvosit nusipirkti antrą būstą, tai yra kaip ir nebloga investicija, pinigų požiūriu, reiškia, ta vertė išsaugos perkamąją galią, plius minus. Aišku, atsiranda niuansų. Niuansai yra, kad tą būstą reikia išlaikyti. Ar ne, reiškia, šildymas visoks, pastato nusidėvėjimas, mokesčiai visokie ir taip toliau. Antras dalykas, ko kol kas neįvertino tie, kurie tuos būstus perka, ir palyginimui kažkuris dainininkas iš Klaipėdos, aš dabar neatsimenu jo pavardės, kai kandidatavo į Seimą, man atrodo, buvo parašęs deklaracijų, kad, kiek turi nekilnojamo turto, tai pas jį buvo virš 20 butų deklaruota. 20. Tai, žmogus ką dainuoja, gauna honorarą ir nusipirka ir taip toliau. Tai va, tai, galim pagirti magnatas. Tai va, tai ką norėjau pasakyti, nuklydau į šalį, norėjau pasakyti, kad patyliukais atšliaužia nekilnojamo turto mokestis. Vėlgi, reiškia, iš pradžių deklaravo, kad mokės tik tais labai turtingi, bet tos lubos pirma, po truputį leidžiasi, antra, registrų centras po truputį kelia absoliučiai viso nekilnojamo turto vertę, tą popierinę, buhalterinę. Ir ateis diena, kai mes susitiksim. Ir kuo daugiau būstų tu turi, tuo greičiau susitiksi su šita vieta. Plius atsiranda niuansai. Pirma, iš kažkur tu turi turėti ant rankų minimum 5 štukių. Ar ne? Net jeigu tau ir skolina, vis tiek tą savo indėlis. Reikia rinktis vietą, aukštą, reikia remontuoti, reikia dirbti, kad pritraukti nuomininkus. Iš tikrųjų, tą pinigą, kurį gali uždirbti virš infliacijos, kad tie pinigai tau neštų pinigus, tai jau uždirbsi tik tais dėl to, kad dirbi papildomai, įdedi darbą. Ir, sakykime, aš esu dirbęs su kolegom, kurie turėjo laisvų pinigų ir vertėsi nuomą, ir jie skundėsi, kad dirbti gaunasi nemažai. Gal pas mus yra NT magnatų, kas nors norėtų pakomentuoti? Su butais negaliu, bet galiu dėl sklypų pasakyti, kad šiai dienai dar nėra tos kainos, už kurią pardaviau dabar galvoju, 7.
Ai, per patį Liko piką, tik ne? turėjau, bet dar iki to, kur 2,7 gavau, nepakilo kaina. Tai Jo, jo. pagalvokit apie tuos, kurie nusipirko tais 2,7. Taip. Ir įdomu, kad mes tada, pavyzdžiui, 9 kažkur metais žmona man išdidė smegenis, kad sakė, davai statom namą. Ir tarkim, kaip tu sakai, sklypų ten investicijai, nes irgi ėjom šituo keliu ir galvojom, ką daryti. Tai aš netyčia radau kažkokio tais instituto ataskaitą apie Kauno sklypų rinką. Ir jau tais laikais buvo parašyta, kad aplink Kauną yra priruošta statyboms 20 000 sklypų namams statyti. Tuo tarpu jų įvertinimu paklausa iki ten kažkelintų metų, bet pakankamai toli į priekį, buvo apie 12-14 tūkstančių sklypų. Tai reiškia, jau tada buvo pasiūla didesnė negu prognozuojama paklausa. Ir pavyzdžiui, mes pirkome sklypą už, dabar galvoju, 80 000 litų, tai kiek čia bus? Apie 20 000 eurų. Ir jeigu neklystu, prieš porą metų šitoje gatvėje vis dar kainavo tiek pat, o infliacija vietoj nestovi. Tai va, tai šitoj vietoj, sakykime, investicija į sklypą gali baigtis ne taip laimingai, kaip būtų galima tikėtis. O priežastis ta pati. Pirma, likvidumas. Antra, vieta. Jeigu, pavyzdžiui, kažkas pirko Vitėnuose prie pat Megos, tai aš esu tikras, kad tas sklypas šiandien kainuoja geriau, negu kad kažkur laukuose prie Garliavos. Bet čia šiaip. Dar reikėtų atkreipdėmės į tuos vadinamus, bent jau NT, kas ima investuoti į burbulus. Būtinai reikia žiūrėti, nes tie, kas nusipirko savo nelaimiai 2,7 ant to pačio piko 2,8, tai jie, aš nežinau, jie gal dar dabar negauna to, ką sudėjo į tą butą. Nes pirko greičiausiai, po to dar paremontavo ir sakau, dabar parduodami daug dievė gaus tiek pat. Tai nežinau, čia gal prieš metus ar porą buvo straipsnis, kai sakė, kad galų gale Lietuva jau pasiekė, kad tik tai 4% liko tų, kurie pardavę 2,7, man atrodo, įsigytą butą, jau neliktų skoloje. Tai yra, jie 30% įmokėjo, įrengė ir dabar pardavę jau neliktų bankui skoloje. Nes anksčiau tai būdavo pardavę ir dar bankui skoloje būtų. Ir po 13 metų. 13 metų. Tai čia kai kurios investicijos kaip gali kirsti per kišenę. 13 metų tai yra trečdalis to jau tavo parodyto darbingo amžiaus, per kurį turėtum kaupti. Taip. Ir įdomu, šiaip lyrinis nukrypimas iš praeities, reiškia, aš kai studijavau, kažkaip su kolega tada diskutavom ir jisai sako, žinai, mano tėvukas investuoja į garažus. Tai aš buvau apšalęs, kaip reiškia žmogus nusprendė tą daryti. Tai sakė, o kas yra garažas, apie $1000 kainuoja, labai gera investicija. Viena vertus gal ir taip, nes jeigu, tarkim, pirkai dar litais ar nedaug dievė talonėlių turėjai ir po kažkurio laiko, kai visos tos buvo hiperinfliacijos Lietuvoje ir valiutų vertimai, tai gal tą vertę pinigai ir išsaugojo. Bet kad šiandien dienai kas nors norėtų iš tavęs tą garažą nusipirkti, nežinau. Palangoje garažas šiandien dienai 8,5 tūkstančio ir nuperka greitai. Nereikia Palangos, aš Kaune žiūrinėjau garažą aplink save. Kaune už 4 siūlo. 8-10 tūkstančių, ta prasme. Tai čia jau labai geroj vietoj. Visiškai niekam tikusioje vietoje Kaune garažas 4 tūkstančiai dabar. Eikit savo kokias kainas. Neseniai pirkau, tai 5 tūkstančiai šalia Kėnos gatvės. Įdomu. Reiškia, aš kai žiūrėjau prie Softnetos parkingo, svarsčiau variantą, kad galbūt išsinuomoti garažą. Tai tenais tarp mokyklos ir to mūsų pastato yra kažkoks daugiabučių kvartaliukas ir truputį garažėlių. Tai tenais garažą gali išsinuomoti už 5 eurų mėnesių. Tai, ką žinau. Ar ten kada nors nusipirkti? Bet tai yra. Tarp 25, 15, 30. Bet tu pagalvok, tai kiek tą garažą reikia nusipirkus laikyti, kad tau tas 500 eurų nuomos mokestis, žinai, kažką atneštų. Siaubas. Okei, jo, garažai vadinasi gera investicija, užskaitom. Nes man kažkodėl atrodė, kad nutriušusi sovietinį, suklypusi ten gabalą, kad ir Šiaurės prospekte, tarkim, aš gyvenau anksčiau, tengi didžiulis garažų masyvas nuo magistralės pusės.
Tai ten vienu tarpu siūlydavo, tiesiog mesdavo į pašto dėžutę lapukus, parduodu garažą, pirkit. Mesdavo į lauk neatsisukdamas. Matai, Tomai, šitas garažas Šiaurės prospekte yra garažų masyviai, į kurio reikia eiti. Dabar, pavyzdžiui, butą pardavinėja, tai galvoju, Savanorių taikos sankryžoj ir ten kieme yra garažiukas. Tai vat kieme tas garažiukas kainuoja 12 000. Už tai, kad vietos daugiabučių kiemuose trūksta, čia yra garantuota vieta. Bet žinai, prie naujo buto gailį, supranti, sumokėti už vietą parkingį 4 štukės, o čia už garažą sutinka. Eina butas tuose senuose daugiabučiuose. Ir kai kuriuose ten yra kiemuose kokie 5 garažiukai pastatyti. Matyti šitų partijos nariam. Jo, tie, kur Volgas turėjo. Tai viskas priklauso nuo to, kiek pataikė ant ekonomikos. Ir nuo vietos. Nuo vietos ir nuo to, kiek pataikė. Atsiųs paskui man į Skype'ą ten tą kontaktą skelbimą, aš pagalvosiu, ar verta investuoti. Jis būtų parduodamas 100 000. Ai, ne, tada nereikia. Kaip nori. Bet gali numesti 15, jeigu prie garažo perki. Jo, būtą perki, garažas dovanų. Tai ir aišku, visokia egzotika. Pavyzdžiui, mano žmona pasinešė vienu tarpu, nupirko kažkokios klaipėdietės dailės mokytojas ar 3 paveikslus ir paskui mačiau, jos paveikslų kaina sukilo 3 kartus. Naujus parduoti. Aš nežinau, kiek kainuotų senus pardavus, ar tikrai 3 kartus daugiau gautumėm ar ne. Ir kitas klausimas, kiek tokių dailininkų, kurių paveikslų tu nusipirkai, kaina nukrito. Nes atspėti, kieno paveikslai turės paklausą, tai turbūt yra sunku. Nebent, tarkim, kolekcinį vyną gali, pavyzdžiui, varai į Prancūziją, kai yra derliaus suėmimo metas, kiekvienam vynogyne nusiperki po dėžę vynsiaus, parsiveži Lietuvą, saugai specialiam sandėly pasistatęs. Aš asmeniškai tingiu. Bet kaip turto klasė, kodėlgi ne? Gal kas norėtų užsimti? Ne, norinčių nėra. Bandom toliau. Kita turto klasė yra kiek nuvalkiota, jinai vadinasi obligacijos. Sakykime, ir apie obligacijas, aš galbūt tiem, kas nesusidūrė, jas palyginsiu su indėliais. Indėlius turbūt daug kas girdėjo ir matė, kad tu su kažkuo susitari, kad tu jam paskolinsi pinigų ir už tai gauni tam tikrą procentą. Reiškia, kai baigėsi sutartas laikotarpis, tu atgauni atgal savo pinigus ir atgauni, kiek ten buvo sutarta, reiškia, palūkanų. Tai obligacijos yra lygiai tas pats, tik tais tiek, kad jos yra šiek tiek sudėtingesnė priemonė. Pirma, jas gali išleisti valstybės. Antra, jas gali išleisti įmonės. Ir toliau prasideda visokie niuansai. Pavyzdžiui, egzistuoja verslai, kurie vadinasi reitingavimo agentūros, ar ne? Fitch'as, Moody's ir panašiai, kurios analizuoja, tarkim, įvairių valstybių finansus, tą patį valstybės biudžetą, ar valstybės skola auga, ar mažėja, ar ekonomika auga, ar mažėja, ir pagal tai yra obligacijai priskiriamas kažkoks tai reitingas. Ir ten tų reitingų yra turbūt koks 15 laiptelių. Ir tarkime, pavyzdžiui, Argentina, jeigu neklystu, per 100 metų ar 3 kartus yra bankrutavusi. Tai reiškia, tie, kas pirko Argentinos obligacijų, liko be nieko. Arba Graikijos pavyzdys, kurį visai ką tik minėjau, kad, reiškia, man atrodo, apie 30% skolos teko nurašyti. Tai įsivaizduok, jeigu tu nusipirkai Graikijos obligacijos už 1000 eurų, tai tau tos palūkanos kapsi, bet suma sumažėjo nuo 1000 iki 700. Tiesiog, nes kitaip graikai sako. Kas taip? Man, kai ekonomiką studijavau universitete, tai dėstytojai sakė, valstybės žlugt negali. Bankrutuotų. Jo, čia yra šitas teiginys teisingas. Problema prasideda, kad kokia valiuta yra nominuotos obligacijos. Reiškia, jeigu tu atspausdinai obligacijas, pavyzdžiui, doleriais,
ar ne, tai iš tavęs ir prašys doleriais gražinti. O Argentinos valiuta yra pesas. Ir investuotojai yra apdairūs ir jos pesais nominuotų obligacijų neperka, nori, kad gražintų doleriais. Ir toj vietoj tada atsiranda netitikimas su tuo, ką pasako universitete. Universitete turėjau omeny, kad jeigu tu spausdini banknotus, pavyzdžiui, litus, ir leidi obligacijas irgi litais, gal kas yra investavęs į Lietuvos vyriausybės taupimo lakštus, kai dar tokie buvo. Tai reiškia taip ir tada ta teorija ekonomistų groja, kad reiškia, kiek reikės litų, tiek atspausdinsim, jokių problemų. Bet, kaip matom, vis dėlto jos bankrutuoja. Praktika šiek tiek su teorija skiriasi. Tai vad, apie įmonės, tai čia yra daug patrauklesnis sektorius, dėl to, kad įmonės yra, visų pirma, jų yra daugiau, antra, jų gyvenimo ciklai yra daug dinamiškesni negu kad valstybių. Ir tarkime, naujausias pavyzdys, reiškia Rolls-Royce'as, tai yra tie, kurie gamina variklius Airbus'ui ir Boeing'ui, reiškia visai ką tik tais vėl išplatino savo obligacijas, tačiau jų obligacijų procentai pašoko dvigubai. Tarkime, 18 metais buvo išplatinę maždaug už 2,5%, reiškia palūkanų, tai dabar, jeigu neklystų, 4,6 ar kažkas tai tokio. Ir dėl ko? Dėl to, kad užstrigo pandemija, mažiau skraido, mažiau reikia jų paslaugų ir iš karto pirkdamas obligacijas sakai, ne, hebrytė. Reiškia, būkit malonus už tą riziką, kad jums gali būti sunku gražinti skolas, sumokėti truputį daugiau. Čia mes pažaisim su konkrečiu pavyzdžiu, aš paskui nueisiu pagal paskutinį punktą, parodysiu, kaip tos obligacijos atrodo gyvai. Nes mes jas galim nusipirkti ir Lietuvoje visiškai legaliai ir visa ta matematika, kiek jos kainuoja, koks tai būtų procentas, kiek dienų iki išpirkimo ir visą kitą mes aptarsim. Tiesiog paminėsiu, kad kai kurios įmonės iš karto turi blogą reputaciją ir jau kai jos leidžia obligaciją, jų reitingas yra neigiamas ir tokios obligacijos yra vadinama junk bonds, šiukšlinės obligacijos. Tai reiškia, kad jos yra nieko negarantuotos, nes įmonė prisiskolinusi tiek, kad jeigu visi ant smūgio paprašys gražinti, iš principo neturės iš ko. Ir kita yra šiukšlinių obligacijų kategorija, kai tarkim įmonė turėjo gerą reputaciją, pavyzdžiui General Electric, bet metam bėgant, reiškia, jie prisidirbo visokių nesąmonių, ten tarkim paaiškėjo, kad buvo machinacijos su draudimo, reiškia, sutartimis ir šiai dienai General Electric, reiškia, yra, jeigu neklystų, šiukšlinio reitingo ir jų obligacijos patenka į, reiškia, šiukšlinio obligacijų kategoriją, nors tarkim tu jas pirkai prieš 10 metų ir jos buvo labai populiarios, labai paklausios, su gera reputacija ir visa kita. Tai toms įmonėms, kurios buvo geros reputacijos, o paskui ją susigadino, yra specialus terminas, kuris vadinasi fallen angels, tai yra kritę angelai, puolę angelai. Iš karto pasakysiu, kad ekonomistai yra atlikę ne vieną analizę ir yra akcentuojama, kad paprastas žmogus į šiukšlinės obligacijas neturėtų investuoti. Dėl to, kad jam neužtenka kompetencijos įvertinti, kokia yra rizika. Čia yra tokia ekonomistų nuomonė, kad jeigu bendrai paėmus, tai žmogus neturėtų investuoti į tokias obligacijas. Vienintelė išimtis, jeigu tai yra Fallen Angels obligacija, reiškia statistiškai tos obligacijos vis dar yra investuotojų pliusas, tai yra jų bankrutuoja mažesnis procentas negu kad yra palūkanos. Tai va, šiaip obligacijos būna išleidžiamas ne tokia suma, kiek tu turi pinigų, o dažniausiai būna 3 nominalų. Tai gali būti po 1,000, ar tai dolerių, ar tai eurų, gali būti po 100 000, irgi atitinkamai dolerių arba euro, arba po 500 000. Tai tarkime, kažkada tais aš turėjau santaupų,
pavarčiau SEBO puslapyje, kur nuoroda va čia yra parodyta, kad Lietuvos Respublikos obligacijos neša tuo metu, man atrodo, ar 3,5% buvo palūkanos, tikrai labai normalios. Ir aš skambinu į SEBO vadybininkui, sakau, taip ir taip, aš norėčiau, reiškia, nusipirkti obligacijų. Jisai žvengia, aš girdžiu, kaip žmogus šypsosi į ragelį ir sako, ponas, viena obligacija yra 100 000 eurų. Ar jūs tiek turėsite? Jisai, tiesiai šviesiai klausia ir aš girdžiu, kaip šypsosi. Blemba, ir toks piktumas ima, žinai, sakau, nežinau. Tai sako, va, tai jūs nebent suraskite, kas dar kartu su jumis norėtų pirkti, tai mes jums parduosim vieną obligaciją sumestinai. Vieną obligaciją, kurios nominalas 100 000. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu tu nori, kaip paprastas žmogus ir turi truputį santaupų ir nori saugiai investuoti tos pinigus į valstybės obligacijas, tau valstybė atkiša vidurinį pirštą. Sako, ar turi 100 000? Neturi? Tai viso, rūkyk. Tai va, čia toks, negražus momentas, apie kurį nutyli. Įdomu, kad dar visai neseniai Lietuvos mokesčių įstatymuose, jeigu tu pirkai konkrečios valstybės, reiškia, Lietuvos, pavyzdžiui, vertybinės popierius, obligacijas ir išlaikė jas metus laiko, tai tos palūkanos būdavo neapmokestinamos. Nežinau, ar dabar keitėsi, negaliu pasakyti, bet anksčiau tai buvo. Bet patyliukais nutilėjus sąlygą, kad bent 100 000 tu turėjai būti metęs, tai yra akivaizdu, kad šitas GPM įstatymo punktas buvo skirtas turčiams, Karbauskiui ir ko. Paprastam žmogui iš to pasipelnyti buvo labai sudėtinga. Tai vat, vėlgi, koks būna niuansas su tom obligacijom, jisai yra, nežinau kaip lietuviškai taisyklingai pavadinti, catch-22. Tai tarkime, tu galvoji, kad, pavyzdžiui, Pizza Jazz, ne taip seniai Pizza Jazz praeitų metų gale, reiškia, pasiūlė Lietuvos investuotojams nusipirkti jų platinamą obligacijų emisiją. Emisijoje buvo parašyta, kad mes už pasiskolintus pinigus ketiname pastatyti, įsigyti, reiškia, patalpų nekilnojamo turto Rygoj, kur bus įrengtos picerijos. Kaip ir viskas yra gerai, tačiau obligacijų sąlygose buvo įrašyta viena labai skausminga eilutė, kad, reiškia, Pizza Jazz turi pirmumo teisę tas obligacijas iš tavęs išpirkti ir jeigu neklystų, tas laikas buvo berods 2 metai. Obligacijos emisija, tai tarkime, tu jiems skolini pinigus 5 metams, ar ne? Ir tarkime, jie tau sako, mes tau mokėsim 4%. Ok, tu atsisėdi, pasiskaičiuoji, tarkime, nuo 100, 4%, tai 4 eurai, tai tarkime, jeigu įdėsi 10 000, tai reiškia, kas met gausi po 400 eurų pajamų. 5 metai, kart 400, 2000 eurų, nuo 10 štukių, o kodėlgi ne, visai būtų neblogai. Bet tas punktas, reiškia, obligacijų emisijų, kad įmonė turi teisę anksčiau laiko išpirkti obligacijas, rinkos kaina atrodo, ką tai reiškia? Man atrodo, net ne rinkos, o nominalo kaina. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu toliau ES būtų pigę paskolos, ar ne, ir tarkime, tokio lygio įmonės kaip Pizza Jazz būtų galėję pasiskolinti nebe už 4%, o pavyzdžiui už 2%, tai jie iš tavęs išperka tas obligacijas anksčiau laiko už nominalo vertę, reiškia, tau sumoka už tos 2 metus procentus, kai buvot susitarę ir eina rinkoje pasiskolinti iš naujo, bet nebe už 4%, o už 2%. Ir po teisybė tai yra labai nesąžininga. Tai reiškia, jeigu palūkanų normos judės taip, kaip jiems palanku, tai tu liksi ant ledo ir vėl turėsi ieškoti, į ką investuoti. Ir atvirkščiai, jeigu palūkanos judės blogą linkmę, tai tada jie trina rankom ir sako, pats kaltas, kam iš mūsų pirkai. Ir pasižiūrėkime, iš tikrųjų, pistelėjo pandemija, uždaryta, ar ne, picerijos neveikia ir aš nežinau, kaip jie tą obligacijų emisiją arba bent jau jos kuponus būtų galėję mokėti. Sąžiningai, neįsivaizduoju.
Aš tik tais galiu trinti rankas, kad mes pas juos neinvestavom. Tai va, tai dabar trumpam nukeliu į apačią šitą daiktą, kopį jisai man veikia. Ir nueikim pasižiūrėti, kaip atrodo, ko jis čia man kopijuoja, fui, kaka. Kaip atrodo, come on, gal šitai, o šitai. Kaip atrodo tas vertybinių popierių puslapis? Jums turėtų matytis, nes aš šėrinu visą langą. Ir va čia yra tie garsieji, reiškia, vertybiniai popieriai, kurios paskambinės į SEBA tu gali nusipirkti. Va, pavyzdžiui, yra Lietuvos Respublikos vertybiniai popieriai arba kokį įdomesnį, va, Latvijos. Reiškia, kažkada tos obligacijos buvo išplatintos po 6,6%. Ar ne? Ir jų išpirkimo diena bus 2021 metų vasarį. Kaip manot, apsimoka dabar nubėgti ir nusipirkti? 6% metinių palūkanų. Neapsimoka, labai teisingai. Dėl ko? Dėl to, kad, reiškia, palūkanų, dėl to, kad obligacijos kaina sviruoja priklausomai nuo tuo metu galiojančių, reiškia, rinkos palūkanų. Ir tarkime, Latvija greičiausiai skolinasi 11 metais. Palauk. Kad skolinosi 11 metais, 10 metų ir tada vat, jiems pavyko pasiskolinti, tarkim, tik už 6,6%, bet šiai dienai jie yra matyt taip gerai kotiruojami, kad jų rizika yra mažytė bankroto ir investuotojai yra pasiruošę nusipirkti jų obligacijas jau nebe po, tarkime, nominalo vertę, o yra pasiruošę sumokėti už obligaciją 106%. Ar ne? Tai jeigu obligacija kainuoja, tarkime, 100 eurų, tai investuotojas yra pasiruošęs už ją sumokėti 106 eurus, kad tik tais gautų teisę į kuponą, į palūkanas nuo šitos obligacijos. Ir va šitas stulpelis, pirkimo kaina, jisai rodo, kiek tu uždirbtum, jeigu nusipirktum tas obligacijas. Ir matom, kad prašiktum minus 0,1%. Tai va. Žodžiu, šiai dienai į vyriausybių vertybinius popierius, kurių čia yra nemažai prirašyta, tikrai niekam nerekomenduoju investuoti. Bet mes galim pasižiūrėti į bendrovių puslapį, kas yra kotiruojama viešai. Ir tarkime, iš įdomesnių variantų, pavyzdžiui, Maxima išplatino 18 metais po 3,25% obligacijas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad nuo 1000 eurų jie kasmet pasiruošia tau sumokėti 3,25%. Obligacijos bus išperkamos 23 metais. Reiškia, ir jeigu pirktum jas šiandien, ar ne, tai reiškia, iki tų 2023 metų tavo pirkimas tau kasmet atneštų 2,34% pinigų. Jaučiat jėgą? Tarkime, tu turi 1000 eurų, nueini į banką, padedi indėlį, už tą indėlį ten tau moka 0,5 arba 0,05, aš net nežinau tiesą sakant kiek, o tu čia gali paskambinti tą patį SEBA, paskolinti pinigų Maximai per šitą obligacijų mechanizmą ir už tai gausi 2,34%. Tegul tai nėra milijonas, bet kokia tikimybė, kad Maxima bankrutuos, kaip jums atrodo, ar labai didelė? Nu, visi tyli, reiškia, arba nutrūko ryšys, arba Maxima bankrutuoti negali. Tai va, ir palyginimui yra, pavyzdžiui, Air Balticas. Air Balticas akivaizdžiai irgi buvo išplatinęs čia prieš 5 arba prieš 10 metų, tiksliai nes nerodo kada. Ai va, 19 metais išplatino, reiškia visai ką tik tais, 5 metam. Ir jie tada pasiskolino už 6,75%, bet šiai dienai jų obligacija yra verta tik tais 87%.
Tai reiškia, jeigu jiems paskolinot 100 eurų, šiai dienai galite tą obligaciją parduoti kažkam kitam už 87. Už 100 eurų iš jūsų tos obligacijos niekas nepirks. Dėl ko? Dėl to, kad dėl visų tų pandemijos reikalų yra didžiulė rizika, kad Air Balticas nesugebės grąžinti skolų ir bankrutuos. Ir šitą labai gerai patvirtina ir va šitas stulpelis, kad jeigu tas obligacijas įsigysite ir išlaikysite iki 24 metų, tai kasmet gausit po 14,7% dividendų. Neblogai? Pasiruošę investuoti? Tada pradedam. Nežinau. Apie diversiją. Jeigu to banko atsims, tai galės investuoti į Air Baltic. Nesupratau. Kai minusas buvo, sakei, nepirkit ir kai didelis skaičius nepirkit, tai kada pirkti? Ai, kada pirkti? Aš vis sakiau, kai atsims iš ūkio banko, tai galės į Air Baltic investuoti. Ne, Valerijo, mes dar daisim, bus skirelis apie riziką ir apie diversifikaciją. Tai sakykime, jeigu kas nori, tai į Maximą, pavyzdžiui, gali investuoti, jeigu tiesiai. Gali investuoti, pavyzdžiui, Igničiui paskolinti 1,2%. Bet visi tie, kurie yra dideli skaičiai, nukrypimai nuo kažkokio tai protingo skaičio į abi pusės, arba labai maži, arba labai dideli, tai tau neapsimoka. Neapsimoka, nes Lietuvoje vien ta vartojimo infliacija yra grubiai tarp 2 ir 3% kasmet. Ir visos tos obligacijos, kur tu investuosi uždirbdamas mažiau negu 2%, tai reiškia neapsaugai pinigų perkamosios galios. Atsiimsi mažiau negu kad investavai. Tai va. Bet čia lyrinis nukrypimas. Taip, Air Balticas, ane? Pažiūrėjom, pašnekėjom, nusipirkti tikrai galima, aš esu tikras, kad Sebas jums mielai parduos. Bet atkreipkite dėmesį, koks yra skirtumas tarp pirkimo ir pardavimo kainos. Jeigu, tarkime, jūs turite šiai dienai Air Baltico obligacijų, bankas iš jūsų nupirks už 100 eurų obligaciją sumokėdamas tik tai 79. Tai yra minus 21. Nuostolis kapitalus. Ir atvirkščiai, jeigu tu iš jų nori pirkti, tau parduos už 87. Tai matote, koks yra didžiulis spredas. Tas skirtumas yra spredas. Kuo yra didesnė rizika, tuo yra didesnis spredas. Galit palyginti. 104,5 ir 105,1. Spredas yra 0,6% tik tais. Nes bankas žino, kad ta pozicija yra likvidi, jisai yra lengvai palyginus tiek pirkėjų, tiek pardavėjų. Tai tiesiog už savo paslaugas, už tą tarpininkavimą, kad jis laikinai užšaldys pinigus, jisai grubiai 0,6% pasiema. O su tom didesnės rizikos spredas didėja. Tai ir lygiai tas pats klausimas yra, nesvarbu į kokią tu obligaciją investuosi, reiškia, jeigu tu investavai į vieną vienintelę ir ta įmonė patiria sunkumų, tai gali būti visokių niuansų. Tai palyginimui, aš 2007 metais investavau, reiškia, tuometinius 10 000 litų į Hanerio išleistas obligacijas. O Haneris kaip tik ėmė pinigus, kad pastatyti kažką tenais Rygoje. Ir man labai pasisekė, kad Haneris nebankrutavo, nes būtent statybos kompanijos buvo didžiausiai šiknos skyliai tuo metu ir tuos pinigus gražino su palūkanom, su kuponais, su visko. Tai bet galėjo baigtis ir kitaip, nes būna gyvenime visko. Taip, tai šitą mes galim užsidaryti. Gal yra šiaip klausimų, gal per anksti uždariau? Ne, klausimų nėra. Tai čia labai panašu į valiutų tą kursą. Kuo rizikesnė valiuta, tai spredas didesnis, ne? Nežinau, apie Forexo rinką aš nieko pasakyti protingą negaliu, tenais nedalyvauju. Gali būti, kuo egzotiškesnė valiuta, kuo nestandartiškesnė pora, tuo skirtumas didėja, taip. Tas tiesa. Taip, tai mes galim grįžti prie šitos temos. Vėl išsididinam langą. Kodėl jūs pabėgo?
Sekanti investavimo kategorija, kuri yra iš tikrųjų labai įdomi, nes aš galbūt į ją be reikalo neinvestavau, tai yra žaliavos. Žaliavos ne ta prasme, kad nuvažiuoti reiškia kur nors į Karmėlavą laukuose pasigauti iš skverną ūkininką ir susitarti, kad tu iš jo nupirksi 10 tonų grūdų, o investuoti į žaliavų krepšelį. Ir čia panašu, kad reikia vėl spausti linką. Reiškia, protingi žmonės yra sudarę vadinamąjį žaliavų krepšelį, kurį tam tikrus santykius sudaro miksas iš įvairių prekių. Tai yra, pavyzdžiui, žaliavinė nafta, dujos, kuras, truputis metalo, auksas, sidabras, varis, litis, grūdai, tai soja, šiaip maistiniai grūdai, lumber, tai atrodo mediena, kava, kotonas ir taip toliau, ne? Tai yra kažkoks tai parinktas krepšelis tų tipinių žaliavų, yra sudarytas tam tikras procentinis svoris, kiek kokia žaliava yra svarbi pasaulio ekonomikai ir yra pasiūlyti fondai, kurie investuoja į tą krepšelį. Ir jau tarkim nusipirkti to fondo investicinių vienetų, iš tikrųjų tai tu investuosi tas žaliavas. Ir jeigu tos žaliavos brangs, tai yra jeigu pasaulyje bus infliacija, tai tada tavo tie pinigai perkamąją galią tikrai išsaugos. Minusas yra akivaizdus, kad tokia investicija nemoka dividendų, nes žaliavos pačios iš savęs guli ir dividendų nemoko. Irgi yra aišku, kad aplenkti infliacijos negali, nes infliacija tai yra prekių ir paslaugų brangimas ir dažnai jisai yra glaudžiai susijęs su žaliavom, iš kurių gaminamos tos prekės. Bet kas, tarkim, investavo, pavyzdžiui, šitoj vietoj, ar ne, vasarą, tai buvo 1600, tai kiek iš čia uždirbo? Apie 10-15% nuo šito taško. Kaip atrodo ta investicijos galimybė? Pavyzdžiui, mes nueisime čionais, ane? Čia yra svetainė, vokiečių sukurta svetainė, kuri listinguoja fondus prekiaujamus Europos vertybinių popierių biržose. Ir pavyzdžiui, aš turiu investavęs į šitą fondą. Ir kaip jisai atrodo, chart, gal šitaip matysis, ar ne? Tarkime, čia buvai įdėjęs praeitais metais ir santykinė fondo vertė yra 0%, ar ne? Paskui dėl to, kad prasidėjo pandemija, nukrito naftos kainos, atpigo visokie metalai, sustojo ekonominė veikla ir matom, kad kovo mėnesį šito fondo vertė nukrito 20%, tai yra daug. Bet man pasisekė, kad aš, man atrodo, pirkau kažkur tais gegužės mėnesį ir nuo to laiko yra šiek tiek atsigavęs. Tai jeigu mes pazūminsim, čia turėtų būti galima kažkaip pazūminti, sutrumpinti custom range, pavyzdžiui, uždėkime nuo gegužės 1, pavyzdžiui, ir iki ten grubiai dabar plius minus, ar ne? Nerodo kažkodėl čia pliuso, nežinau kodėl, negaliu pasakyti, nes man pas brokerio accountą rodo, kad yra plius 15, čia žiūrėk, nepazūmino sabaka. Rankenėlės radau. Ups, ir matom, kad nuo šito taško jisai sugebėjo šiek tiek paaugti. Tai vadinasi, į tas žaliavas investuoti nėra taip jau blogai. Ir jeigu dėl kažkokių priežasčių, pavyzdžiui, įvyko recesija ar dar kas nors ir jos visos smarkiai atpigo, tai dalį savo to, sakykime, santaupų galima pagalvoti ir įdėti tokią priemonę. Paminėtina, kad žaliavų kainos yra ciklinės. Jeigu aš paimsiu, kiek jisai čia turi max, labai mažai, vos keli metai, galbūt tas, yra 25 metų grafikas. Tai iš šito grafiko geriausiai matyti, kad žaliavų kainos gali šokinėti įvairiai.
Pavyzdžiui, va čia grubiai buvo recesija Amerikoje, kai dotkomo bublas sprogo, tai kurį laiką iš inercijos va, dar matom iki pavasario augo, paskui krito žemyn, atsistatė kada čia grubiai, atsistatė va tik tais 2003 metais, paskui Amerika išgyveno stiprų augimo laikotarpį kartu su visų pasauliu, tai va iki kažkur 2007 metų, 2008, paskui va kam labai nepasisekė, va, buvo visiškas dugnas ir taip toliau. Tai va tas aukštyn žemyn šokinėjimo trendas, jis yra ir, sakykime, galvoti, kad tu iš to uždirbsi, nu, sunku yra tikėtis, arba tu pataikai į nedidelę atkarpėlę ir, tarkime, laikai pinigus grubiai va, nuo 2000-ųjų, reiškia, pradžios iki ten, ką žinau, kažkokio tais laikotarpio, metams laiko ar panašiai, arba tu traktuoji tą pinigų sumą kaip savotišką draudimą nuo infliacijos. Nes jeigu bus kažkokia tais didelė infliacija, tai vienareikšmiškai tos žaliavos tada šaus į viršų. Nežinau, ar atsimenat, bet pirmoji prezentacijai buvo įdėtas slaidas, kaip reiškia nuo 2006 metų Amerikoje augo infliacija ir, tarkime, vat, pirmus kelis metus žaliavų kainos tikrai būtų padėjusios su ta infliacija tvarkytis, investicija į vat, žaliavų krepšelį. Tomai, čia galiu pasakyti, nuo 2004 iki 2, dabar galvoju, gal 9-10, va tas grafikėlis, kur čia matosi. Tai čia yra klasikinis burbulų grafikas ir jeigu paimtumėt NT kainas Lietuvoje, tai va 1:1 pagal šitą grafiką būtų. Gali būti. Ir žinau tą burbulinį dalyką, čia sakau, čia yra tiesiog burbulo klasika. Kilimas, trumpas kritimas, tada dar staigus kilimas ir važiavimas žemyn. Bitkoino kainas galima pasižiūrėti paskutinį, man atrodo, 3 metų. Matys tą patį. Gali būti, bet čia yra ne bitkoinas, pasikartosiu. Ne, čia ne bitkoinas, bet tai yra klasikinis burbulinis scenarijus ir jeigu kam įdomu, kas ruošiasi investuoti, turėtų žinoti tą klasiką. Tai yra bubble grafikus įsiveskit ir pasižiūrėkit, ką reiškia. Tu man visą klientūrą išbaidysi. Investuokit į sveikatą, tik tai ne ant to piko, ne 2007. Ja. 2009. Ja. Siūlo sporto klubo obligacijos išpirkti. Jo, prieš pat pandemiją. Ir paskui, kai nukris, tada parduoti. Ok, tai žaliavos kaip turto klasė. Kas čia toliau? Aha, paskui, pavyzdžiui, yra irgi turto klasė, jeigu tu atsidarai verslą. Ar ne? Ir tas verslas gali būti mažytė įmonė, tai yra dirbi pats, galbūt dar savo vaikus įdarbini po pamokų. Tarkim, aš kai važinėdavau Vokietiją pas vokiečius, tai pas juos būdavo žiauriai populiari paslauga, reiškia, atvažiuoja ryte autobusiukas su karštom bandelėm, papypina, reiškia, visas pastatas urmu varo hebrai lauką ir, reiškia, perka šviežias bandelės prie kavos pusryčiams. Va. Ir aš manau, kad tas autobusiuko šoferis ir įmonė, kam priklausė tas vienas, o galbūt keli autobusiukai, tai labai nesiskundė verslu. Tai va. Tai čia dirbi pats, ne? Varinėjai su to autobusiuku, neturi atostogų, nes jeigu tu kažkada neatvažiuosi, pas tave kažkas nustos eiti, nežinai iš anksto, ar ateis daug ar mažai, galbūt nepatiks tavo bandelių skonis, jeigu kažkas netiko, rizika. Natūralu. Gali, pavyzdžiui, pagalvoti, daug autobusiukų nupirkai, prisodinai hebros, padarai maršrutus po Kauną, kad reiškia išskaidyti tą riziką ir tikėtis, kad jeigu viena maršrutė tą dieną nesurinko, gal surinks kitą dieną ir taip toliau. Ne? Tai va čia galėtų būti verslo rūšis. Aš, pavyzdžiui, neužsiemu, nes tai užima labai daug laiko. Ne? Nežinau, gal, pavyzdžiui, kas nors laisvalaikiu stato namus ir juos pardavinėja, pavyzdžiui, kotedžus. Kodėlgi ne? Kitas variantas, tarkime, vėlgi buvo ties neseniai pasiūlymas, bet gal jau dabar seniau, prieš porą metų, kad reiškia siūlė tapti dalininku viešbučio prie Vilniaus oro uostų. Buvo prospektukas, reiškia, to viso stufo, kad, sako, mes va čia statome,
Čia reiškia labai perspektyvu, keleivių srautai auga, žmonėms pernakvoti reikia, inmesk truputį pinigų, reiškia, pastatys viešbutį už tos tavo įmestus pinigus ir paskui maudysies pinigos. Nu, gal ir taip, bet egzistuoja tokia sąvoka kaip juodoji gulbė. Tai yra nenumatytas įvykis arba įvykis, kurio tikimybė matematiškai yra nykstančiai maža, pandemija. Ir staiga užsieniečius į Lietuvą neleidžia, lietuvių iš Lietuvos išvažiuoti neleidžia, viešbutis stovi tuščias, pajamų nėra ir kas tada? Ir tas pats grėsia su bet kuriuo verslu. Tarkime, gali nukentėti reputacija, gali pasikeisti, sakykime, rinkos sąlygos. Atbėgs, pavyzdžiui, Karbauskis ir sakys, kad visos įmonės, kurios, pavyzdžiui, vežioja bandeles autobusiukais, nuo šiol turi turėti kokį nors kietą sertifikatą iš veterinarijos epidemijos. Kad, pavyzdžiui, neturėjo kontakto su COVID sergančiais šunimis. Ir viskas, ir tu eisi kryžiaus kelius, reiškia, ieškodamas, kaip įrodyti, kaip gauti, kaip pasitvirtinti, sąnaudos auga, autobusiukai važinėti negali, algas mokėti reikia, problema ant problemos. Ir iš čia mes prieinam prie to jau klasikinio punkto, kad jeigu jau tu taupai ir nenori daryti verslo pats, tai reikėtų investuoti į daugiau negu vieną įmonę. Ir kad tenais ne tu pats dirbtum, o dirbtų kažkas kitas. Ane? Pasižiūrim sekantį bloką, o sekantis blokas pasakoja apie riziką. Ar ne? Kas bus, jeigu bus? Pavyzdžiui, praeito įmonė, kur dirbau, šalia sėdėjo iš kairės kolega, kuris turėjo susitaupęs 10 000 eurų. Išsimokėjęs paskolą. Ir, reiškia, jisai klausė, tai ką tu darai? Aš sakau, investuoju. Jisai sako, kur ir kaip. Aš paaiškinau, papasakojau. O tai kaip sako investuoti, kad nenukristų ta vertė niekada? Sakau, taip būti negali. Kaip tai negali? Tai aš jam paaiškinu, kad kur tu be investuotum, visada egzistuoja kažkokia tais rizika, kad gali pakilt, gali nukristi, o gali iš vis bankrutuoti. Tai mes visokių diskusijų turėjom ir apie tas turto klases, ir dar daug apie kitą, ką mes irgi čia pasižiūrėsim. Bet aš, kai išėjau iš tos įmonės, aš kiek žinau, per pusę metus taip ir nesiryžo investuoti. Ir tie 10 000 eurų pas jį toliau stovi sąskaitoj ir juos kasmet graužia 2,5% infliacija Lietuvoje. Tai va, tai pakalbėkime apie riziką, nes rizikos sąvoka iš tikrųjų yra pati svarbiausia, kad suprasti, kaip tenais paskui tuos visus investavimo portfelius ir investicijas skaičiuoja profesionalai. Tai pradėkim nuo to, kad itin reti įvykiai vis tiek atsitinka. Įkrito pandemija, pavyzdžiui, ar ne? Išrinko Karbauskį, konservatoriai prašyko antrą turą ir taip toliau, ar ne? Ir kai, tarkime, draudi mašiną, tai tenais irgi sėdi kažkur tais aktuarijai, matematikai, žmonės atmušę ranką ant statistikos, kurie skaičiuoja pačių įvairiausių įvykių tikimybės. Ar ne? Ir su kiekvienu įvykiu priskiria vieną ar kitą skaičių, kokia tai būtų pelnas ar žala, pavyzdžiui. Tai investavimo atveju rizika yra suprantama kaip tikimybė, kad jeigu, pavyzdžiui, tu suplanavai iš Air Baltico gauti 6% dividendų kasmet, 5 metus iš eilės, kad tu tų pinigų negausi, gausi mažiau arba prašyksi viską. Ar ne? Ir tos tikimybės čia, matot, yra pavardinta. Gali būti bankrotas. Dėl kažkokių išorinių priežasčių gali pradėti svyruoti vertė. Kaip rodžiau, Air Baltico, reiškia, obligacijos dabar te kainuoja 79% nuo originalios vertės. Gali, pavyzdžiui, būti infliacija. Tarkime, sukirtai rankom nupirkai Maksimos už 3%, reiškia, obligacijas 5 metams ir dėl to, kad štatai ir ES nusprendžia spausdinti daug trilijonų dolerių ir eurų, paima po 2 metų įsisiūbuoja infliacija. Ir ta infliacija, pavyzdžiui, būna 5%.
o tu buvai susitaręs, kad tau mokės 3. Tai akivaizdu, kad vietoj to, kad uždirbti 3, tu prašyksi -2. Tai vat, paskui su obligacijom, aš tenais tingėjau aiškinti, kas norės investuoti obligacijas, tie aparatai yra plačiau paaiškinti, kaip jų kainos šokinėja, bet tarkime, tu turėjai nusipirkęs 10 metų obligaciją, tai jeigu Europos centrinis bankas paims ir pakels palūkanas 1%, tai ta obligacija matematiškai atpinga 10% nuo nominalo. Matematiškai. Ten daug kur prirašyta internete, iš kur tie skaičiai ateina, bet faktas yra toksai, kad tu investavai, tu tą kuponą gauni, kaip ir viskas būtų gerai, bet tavo obligacija jau nebekainuoja 100%, jinai te kainuoja 90%. Va. Ir ta paskutinė rizika iš tų įdomesnių tai yra likvidumas. Pavyzdžiui, jeigu niekas nenori iš tavęs nusipirkti Air Baltico, tu būni priverstas mažinti kainą ir siūlyti nors už kiek nors. Nes, tarkim, tavo žmona užsinorėjo naujo automobilio, o tu kaip tyčia neturi tiek, kiek ten tas Porsche'as kainuoja. Parduosi Air Baltico, reiškia, obligacijas ir tada turėsi. Taip, čia mes nieko praleidom vis dėlto. Tai va, dabar, kas yra rizika? Rizika tai jie paverčia matematiniu dydžiu. Aš nepatingėjau, suradau grafiką. Reiškia, kad yra kažkokia tais reikšmė, ar ne? Ir va čia yra parodyti intervalai, kurie yra vadinami standartiniai nuokrypiai nuo kažkokio tai skaičius. Ten yra vėlgi matematinės formulės, jas mes čia nesigilinsim, bet grinai buitiškai va yra pavyzdys. Tai jeigu akcija, tarkim, kainuoja kem 5 baksus ir istorinis nuokrypis, tai yra kažkas žiūrėjo tos akcijos duomenis istoriškai atgal ten 5, 10, 15, 20 metų, kaip jinai smarkiai sviruoja, tai tas, tarkim, matematinis nuokrypis yra, pavyzdžiui, $5. Ar ne? Ir tada va, su 95% tikimybė, va, matote, va, čia šitas skaičius, 2 nuokrypiai. Tai reiškia, kad tos akcijos kaina artimiausių metų bus intervalė nuo 35 iki $55. Matot? Reiškia, kas atsitinka, kad tie svyravimai, ta rizika, kad kažko kaina keisis, staiga galim įvertinti naudodami matematinį aparatą. Ir jeigu atsiranda rėžiai, vat, tas 35, 55, reiškia, tu jau gali skaičiuoti geriausią scenarijų, blogiausią scenarijų, priskirti jam tikimybės ir taip toliau. Nu, aš ne specialistas šitoj vietoj, tiesiog tie, kurie konstruoja, sakykime, vat, ir tas visokias palūkanų normas ir daug ką kitą, tai jie prie šito yra daug ką suvalgę. Dabar investuotojui sakoma, kad jisai turi ne tik išsaugoti perkamąją galią arba pasiekti, kad pinigai augtų smarkiau negu infliacija, bet jisai tų tikslų turi siekti mažindamas riziką. Tai yra prisijimti tik tokią riziką, kuri atitinka jo lūkesčius. Ką tai reiškia? Grįžtam prie tų obligacijų. Tarkime, jeigu tu investuoji 12 mėnesių, nes tu po 12 mėnesių norėsi imti paskolą ir tau tų pinigų reikės, reiškia, pradiniam įnašui už butą 15%. Ne? Tai tu negali sau leisti investuoti į kažką tais, kas gali smarkiai šokinėti. Vadinasi, tavo investicija turi plius minus grąžinti infliaciją ir pagal galimybės būti kuo mažiau svyruojant. Ir šitam kontekste tada tau tinka Maximos obligacijos, nes, reiškia, jų procentas yra plius minus panašus į infliacijos procentą 3. Ir tau tikrai netinka Air Balticas, kuris net ir iš karto išleidimo dieną jau siūlė 6%. Ar ne? Nors infliacija tik tais 3. Tai jau iš karto ženklas, kad ta finansų priemonė netitinka tavo tikslo, kad augtų kartu su infliacija ir nebūtų didelio svyravimo. Tai va, tai kaip tą daro užsienyje, įsiveda savokas. Reiškia, kad kai kurios investicijos yra laikomas absoliučiai saugios.
Tai vad kaip minėjo Raimundas, tarkime, tu gali paskolinti pinigų štatų vyriausybei ir yra laikoma, kad štatų vyriausybė bankrutuoti negali, nes jinai bet kada paims ir atspausdins dar $1 trilijoną. Atspausdins, reiškia, federalinis bankas ir paskolinsis ten kažkokiai tais vyriausybės organizacijai, nu, iš kairės kišenės į dešinę. Tai bankrutuoti šitie negali, vadinasi, jeigu pirkai jų obligacijų, jos yra absoliučiai saugios. Ar ne? Ir palyginimui galim pagalvoti irgi, pavyzdžiui, apie indėlius banke, kurie iki 100 000 eurų irgi yra laikomi saugia investicija. Dėl ko? Dėl to, kad yra indėlių draudimas ir jeigu bankas bankrutuotų, tai tas draudimo fondas tau tus pinigus gražintų. Kažkas tokio. Ne? Paskui yra ta sąvoka, kurią aš jau jums paminėjau, kad yra kiek ilgam tu investuoji, tas laikas. Jeigu tau reikia tik 12 mėnesių, tai ta rizika, kurią tu gali prisijimti, yra gerokai mažesnė, tu negali toleruoti didelių svyravimų, tai vadinasi ir tavo galimybės bus apribotos. Toliau reiškia, protingos galvos vėlgi yra gavę ne vieną Nobelio premiją už tai, kad riziką padalino į 2 rūšis. Tai yra sisteminė, nesisteminė. Tai tarkime rizika, kad įvyks pandemija, kad bus kažkokia infliacija, reiškia yra sisteminės rizikos, nes tą riziką patiria visi sistemos dalyviai. Ar ne? Tarkime, jeigu tu nori nusipirkti naftos gavybos bendrovių akciją kažkokią tais, tai visi tie, kurie išgauna naftą, yra priklausomi nuo tos pačios rizikos, kad naftos kaina šokinės. Ir yra nesisteminė rizika, kad tarkime ExxonMobil, reiškia, gręžinys, kur nors ten Karibų jūroje susprogs, išsilies labai daug naftos, bendrovė turės sumokėti didelę milijardinę baudą, turės, reiškia, jūrą išvalyti, jai tai kainuos daug pinigų, tai tokia rizika yra nesisteminė. Tai ir iš čia ateina ta idėja, kad kai konstruojami investicijų portfeliai, tai reikia skirstyti investicijas taip, kad pašalinti nesisteminę riziką. Ką tai reiškia? Tai reiškia, yra bloga mintis pirkti, tarkime, vien ExxonMobil akcijų. Jeigu tu jau nori investuoti į naftą, tai tada reikia investuoti ir į, reiškia, British Petroleum, reikia investuoti ir į Shellą, reikia investuoti ir į tą patį ExxonMobil ir galbūt į dar ką nors, ar ne, kad daugiau mažiau, reiškia, ta rizika, į ką tu investavai, būtų paskirstyta tarp visų rinkos dalyvių ir jeigu vienas kažkuris pasišiks, nu, tai ta žala bus gerokai mažesnė ir galbūt ją kompensuos kokia nors geniali įžvalga iš kito rinkos dalyvio. Ir prieinam prie įdomaus punkto, apie kurį, pavyzdžiui, aš neturėjau jokio supratimo, kad tarp tavo investicijų turi būti kuo mažesnė koreliacija. Kas yra koreliacija? Tai reiškia, va čia yra paveiksliukas, kad reiškia, imam kažkokius tai 2 įvykius, kad, tarkime, pabrango nafta, ar ne, kad įvykis į viršų ir atpigo grūdai, pavyzdžiui, ar ne. Ir, reiškia, imama laiko ašis ir yra skaičiuojama, kaip dažnai tie įvykiai atsitiko, reiškia, sudėliojami taškai ir žiūrima, ar jie judėjo tą pačią kryptim laikui bėgant, ar priešingą kryptim. Ar ne? Ir jeigu randame, kad yra kažkokia tais tendencija, kad tie 2 įvykiai, pavyzdžiui, brango nafta ir brango grūdai, visada kartojasi kartu į viršų, arba jeigu pigo, tai pigo abu, tai tada krito žemyn, tai sakome, kad tarp tų dydžių yra koreliacija, reiškia, groja kažkokia tais paslėpta priklausomybė, kurios mes galbūt nežinom, galim galbūt spėlioti, bet jinai yra. Jinai yra ir ta koreliacija gali būti išskaičiuota. Vėlgi naudojamas istoriniais duomenim, koreliacija kinta nuo -1, tai reiškia elgiasi absoliučiai priešingai, iki +1 reiškia vaikšto kartu ir iš to galima tada spręsti. Pavyzdžiui, ar jeigu investuosi į kažkokias 2 priemonės, ar tu tą riziką eliminuoji sisteminę, apie kurią mes ką tik kalbėjom, ar ne. Tai va čia nupizdinau lentutę iš vieno hedge fondo puslapio, kurie reklamuojasi. Va tarkime yra, nežinau, ar jų matosi pagal spalvas,
Pavyzdžiui, va čia yra investicinio reitingo obligacijos, ar ne? Ir vat koreliacija pačiam su savim yra vienetas. Ar ne? O pavyzdžiui, paimkime žaliavas, jeigu tu investuosi į žaliavas, matome skliaustukus ir tai reiškia, kad koreliacija yra neigiama. Tai reiškia, jeigu obligacija brangsta dėl kažkokių priežasčių, tai tada žaliavos pinga. Ir tai yra labai logiška, nes obligacijos brangsta tada, kai yra recesija, kai stoja ekonomika, anksčiau išleistų obligacijų vertė auga. Ir kadangi yra recesija, visi mažiau vartoja, mažiau gamina automobilių, mažiau važiuoja, mažiau valgo, vadinasi, žaliavų kainos krenta. Ir čia turime, kad jos vaikšto priešingą kryptim. Ane? Ką čia dar iš įdomesnių turim? Pavyzdžiui, va čia yra REITas. Tai yra tarptautiniai nekilnojamo turto fondai, kurie investuoja į įmonę susijusią su nekilnojamu turtu. Ir vat matom, kad jeigu tu norėsi investuoti dalį portfelio į REITus, į fondą, kuris investuoja nekilnojamą turtą, o kitą dalį į investicinės reitingo obligacijas, tai tarp jų koreliacija yra 0,3. Tai reiškia, jos vaikšto daugiau mažiau tą pačią pusę. Tegu ne taip smarkiai, kad visą laiką vienodų koeficientų, bet daugiau mažiau tą pačią pusę vaikšto. Ane? Tai vat, nuo šitos vietos sekantis žingsnis investuojant, Chebra sukonstravo savoką, kad tau reikia matuoti. Tau reikia žinoti, ar rinka auga, ar rinka krenta. Tai reiškia, ir tu gali, kas yra rinka, ar ne? Gali sakyti, rinka tai yra, tarkim, 500 geriausių įmonių pagal kapitalizaciją. O galbūt rinka yra absoliučiai visos įmonės listinguojamos vienu ar kitoj biržoj, nesvarbu, kokio jos yra dydžio. Tarkime, jeigu kas domėjosi Lietuvos biržo, tai tenais, man atrodo, yra listinguojama apie 20 bendrovių ir galima sudaryti Lietuvos biržos indeksą iš tų visų 20 įmonių. Mažas niuansas, aktyviai prekiauja gal 4 įmonėm. Visų kitų įmonių apyvartos yra tiek mažos, kad net apie tai kalbėti nėra ką. Tai va, ir iš čia atsiranda, kad Chebra konstruoja tos indeksus pačiais įvairiausiais būdais. Jie tarpusavį konkuruoja. Tai pavyzdžiui yra MSCI indeksas, Standard & Poor's, Stoxai, FTSE ir taip toliau. Reiškia, jie ten konstruoja tos indeksus, visokias metodologijas matematinės, bando užčiuopti kažkokius tai segmentus, galbūt kažkokios pramonės šakos, galbūt, pavyzdžiui, išsivysčiusios rinkos, ten, tarkim, gali būti demokratinės šalis, nedemokratinės. Nu, kaip tik tais nori, taip tau sukonstruos. Čia yra jų biznis. Jie konstruoja liniuotės ir paskui, reiškia, už tam tikrą mokestį tuos indeksus leidžia kažkam kitam naudoti ir iš to pagaminti fondą. O kas yra fondas? Tai reiškia, fondas tai yra kažkas pasiėmė liniuotę, bukai iš tos liniuotės suskaičiavo. Taip, tarkime, čia įeina 5 įmonės, reiškia, pirmos įmonės turi būti svoris 15%, antros 15%, trečios 15%, o likusioms per pusę. Viskas. Jau jisai gali tada atidaryti fondą, kuris perka ir parduoda akcijas tikroje rinkoje būtent tuo santykiu. Tiesiog. Ar ne? Ir tai reiškia, kad jisai seka tam tikrą indeksą ir tame sekime nieko gudraus nėra, tiesiog mechaninis veiksmas. Perku, parduodu. Ir seku, kad ta proporcija visą laiką maksimaliai atitiktų. Tai va, apie fondus, ar ne? Tai kaip jie gimsta? Aha, va čia gali būti įdomu palyginti, reiškia, kaip ta sisteminė rizika atsiranda praktikoje. Sakykime, yra toksai nekilnojamo turto fondas, kuris vadinasi VNQ. Tai yra didelis, reiškia, Amerikoje listinguojamas fondas, kuris investuoja į visą eilę kompanijų, vienaip ar kitaip susijusių su nekilnojamu turtu. Ir matom, kad nuo metų pradžios jiems smarkiai nesiseka
ir to fondo vertė nukrito 8%. Ne? Jisai sviruoja, jisai nukrito. Labai blogai, labai blogai. Iš tikrųjų, žiauriai blogai. O dabar pažiūrėkime vieną konkrečią kompaniją, kuri specializuojasi tuo, kad Europoje, pagrindė Europoje, turi visą eilę premium klasės prekybos centrų. Unibail Rodamco. Ir kaip Jūs manote, kiek šita kompanija nuo metų pradžios nukrito? Tyla. Nieks nežino. Tai aš pasakysiu, metų pradžioj jie kainavo 140. Jie dabar kainuoja 36. Tai reiškia nukrito, kiek čia gaunasi? 3 kartus, 4. Apie 4 kartus. Tai reiškia liko apie 30% nuo to, ką tu buvai įdėjęs pinigų. Įsivaizduojate? Reiškia, įmetei 1000 eurų, po visko liko 300 šiai dienai. Ne? Ir viskas yra dėl to, kad jiems priklauso prekybos centrai prie avialinijų, prie oro uostų, jiems dėl pandemijos neleido atsidaryti ir taip toliau. Ir gaunasi, kad jie negali dirbti, jie negauna pajamų. Tai vat VNQ, reiškia, į kurį įeina įvairūs su nekilnojamu turtu susiję verslai, ir mes tuoj vieną verslą atsiversim, kuris labai gerai auga, ir palyginkim su mažmeninės prekybos Unibail Rodamco, ir ta mažmeninė prekyba šiai dienai sėdi šiknoj ir tą atspindi akcijos kainą. Tai o iš tos pozityvios įmonės pavyzdžių, tai būtų American Tower Corpas. Tai reiškia, čia yra nekilnojamo turto kompanija, kuri specializuojasi tame, kad Amerikoje perka žemę, kur galima pastatyti įvairias mobilaus ryšio antenas. Ar ne, jinai užsiema to infrastruktūros klausimu. Tai jeigu pažiūrėsim, tai nuo metų pradžios jinai pradėjo ties 223, o dabar kainuoja beveik 240. Tai reiškia, ne tik, kad nekrito, o dar ir šiek tiek ūgtelėjo. Tai pavyzdys, ką daro diversifikacija. Ar ne? Šitam fonde yra daug kompanijų, kai kurios krito, kai kurios kilo ir jų sumarinė rizika yra -8%, o jeigu būtum viską investavęs į Unibail Rodamco, tai šiai dienai turėtum -70%. Su skaičiais visiems viskas aišku, nieko neapgavau. Atsibodo klausyti, hebrai. O tai toks klausimas, tai dabar į tą vieną, kur 3,6 kainuoja, gal apsimoka jau tipo investuoti? Jo, čia tu labai gerai uždavė šitą klausimą. Aš ne veltui juos pasikėliau ant stalo, nes aš juos investavau vasaros, reiškia, pabaigoj. Mažas niuansas, aš juos investavau, kai jie kainavo 45. Šiandien jie kainuoja 39. Ar ne? Tai kaip ir minus. Sveikinu. Ačiū. Bet tai ir yra didžioji vinis, kad tu turi būti pasiruošęs susitaikyti su svyravimais, ar ne? Bet jeigu tu tiki, kad įmonės managementas gerai masto, jeigu tu esi optimistas, kad bus laiku išrasta vakcina, kad kažkuriuo metu jiems leis atsidaryti, tai arba netikiu virusu. Taip, aš netikiu, čia yra visiškas feikas, čia Trumpas su Karbauskiu sugalvoja dviese susėdę. Jo, o ką nežinojai? Dabar žinosi. Tai yra visos prielaidos, kad visos prielaidos, kad, sakykime, pavyzdžiui, 12 mėnesių bėgyje jų akcijos gali padvigubėti. Arba nukristi. Arba nukristi, taip, mes nežinom. Ir palyginimui galima paimti Shellą. Pavyzdžiui, RDS. Ne, Shellas tai kompanija, kuri valdo dujų terminalus, dujų perdavimo tinklus Amerikoje, kuri užsiema naftos produktų gavybą ir panašiai. Apie benzokolonkes jų verslą, man atrodo, neįeina.
šitas reikalas. Tai vėlgi reiškia, pažiūrėkime, metų pradžioj kainavo 26, ar ne? Dabar, reiškia, kai buvo pati krizė ir nafta buvo super pigi, jie kainavo 11,5. Šiai dienai jos pardavinėja po 10,60. Ir sako, eikit durniai, naftos era baigėsi. Dabar žemėje bus žalioji energija, saulės elektrinės, vėjas, ten kas ten dar. Irgi Tesla. Jo, ta prasme ir taip toliau. Aš nežinau, iš ko ten Tesla elektrą gaus, man labai įdomu. Kiek reikia pristatyti pasaulio? Jo, iš vėjo. Būtų įdomu paskaičiuoti, kiek reikėtų fiziškai pastatyti saulės ir vėjo jėgainių, kad sukompensuoti visą tą benziną, kurį šiai dienai gaunam iš naftos. Turiu galvoje kilokalorijų skaičiumi. Ir turint omeny, kad pavyzdžiui Europoje Vokietija yra priėmusi politinį sprendimą uždaryti atominės elektrinės ir neleidžia statyti naujų, aš nežinau, iš ko jie gamins tą elektrą tiems elektromobiliams, sąžiningai. Tai gal termobranduolinės galų galiai išvystys? Ne, aš netikiu. Turi galvoje tą sintezę, ar ne? Jo. Netikiu. Tiek dešimtmečių gimdo, dar nieko nepagimdė. Taigi čia pasaulinis sąmokslas neleidžia. Taip, bet mintis yra tokia, kad šiuo metu šitos kompanijos yra nemadoj, sako, kad jos visos bus šiknos skylė, jos niekada neneš pliuso. Ok, pažiūrėsim. Aš turiu pas juos irgi nusipirkęs šiek tiek akcijų. Tai ir pažiūrėsim, kaip ten bus. Įdomumo dėliai galim užmesti perspektyvą, kad reiškia kažkada jos kainavo 27,5 metais, kai buvo praeita recesija, jos kainavo pačiu blogiausiu metu 16. Ar ne? Palyginkim, dabar kažkodėl galvoja, kad jos yra dar šudiniau, kainuoja 11. Aš tai būčiau linkęs manyti, kad kaip minimum, kai pasibaigs šita pandemija per sekančius 12 mėnesių, jos turi visas galimybės atsigauti kaip minimum iki šito lygmens, kaip minimum. Arba subankrutuoti. Jo, bet vėlgi, aš asmeniškai pirkau būtent Shell'ą, o ne, pavyzdžiui, ExxonMobilį, nes Shell'o verslai yra diversifikuoti. Kaip sakiau, jie valdo išdujinimo terminalus ir panašiai. Tai reiškia, net jeigu namų šildymai visi perės prie elektros, elektrinės vis tiek reikės kažko kūrenti, tai dujos skaitosi toks nekaltai ekologiškas kuras, ne toks baisus kaip nafta. Ir dujų turim... Klausimas, o kokiam laikui tu dažniausiai, koks tavo tikslas, žinai, nes vieni kaip Buffettas, žinai, sako, aš perku visam gyvenimui, kiti tenai Forex'e žaidžia, žinai, perka ten 5 minutėm, o koks tavo... Jo, aš netaip seniai krapščiausi po portfelį, tai pas mane gaunasi grubiai vidutiniškai 2 metam. Grubiai. Bet taip yra ne dėl to, kad čia tyčia paskaičiuota, o dėl to, kad auga supratimas, į ką investuoji, ką perki, galbūt keičiasi prioritetai šiek tiek, arba nori tarkim, turto klases kažkokias diversifikuoti. Pavyzdžiui, aš į žaliavas nebuvau investavęs iki pačių metų pavasario. Ir tik tais nusipirkau pavasarį pirmą kartą. Ir galbūt, kai grįž į tą įprastą žaliavų kainos lygį, gali būti, kad vėlgi parduosiu ir bus kažkas kita. Bet kiekvienam savo. Bet žaliavas žemyn nutempi nafta, nes auksas ir ten dar kažkurie tie komponentai tai auga šiuo metu. Taip, tam žaliavų krepšelėje nafta sudaro 40% svorio. Tai sakau, jeigu žemyn nutempi nafta, tai čia realiai tavo Shell'as ir tie žaliavos, jos ant to pačio nutempimo sėdi. Jeigu nafta atsigaus abudu. Gali būti. Tai, kaip ten sako, double down, reiškia, kai žaidi pokerį, nestatau dvigubai, tai pastačiau ir ant Shell'o, ir ant žaliavų. Aš nemoku pokerio žaisti. Šachmatais sakyk. Sakyk šachmatais. Aš šachmatais nemoku, pokerį irgi nemoku. Ok, nukrypam nuo temos, man atrodo, reikia pagreitį. Aš vieną klausimą turiu. Tu užsiminėjai apie koreliaciją, o tai ta koreliacija kokia turi būti ten apie tą nulį? Geriausia, kai yra neigiama.
geriausiai. Tada dalykai juda priešingom kryptim. Ir aš parodysiu svetainę, kur galima su tos koreliacijas pamatyti, kur kažkas kitas jau yra suskaičiavęs, kad pačiam nereiktų žaisti ir skaičiuoti. Koreliacija yra krepšelio diversifikacija, bet jeigu tu savimi labai pasitiki ir manai, kad ta nafta juoda, tai tada įmetėjai ir tikiesi maksimalaus pelno arba visiško bankroto. Taip, viską ant juodo, kaip šitam ruletė, ar ne? Pastatei išdidžiai, sakai, aš viską čia. Šitą reikia mokėti žaisti, kad investuoti, šakas. Ne, aš bandau ieškoti palyginimų. Va, čia yra svetainė, kuri leidžia paieškoti koreliacijų tarp kažkokių tais aktyvų klasių. Tai va, einam į jų meniu. Ir va, čia yra, pavyzdžiui, kažkokie tais populiarūs fondai, ar ne, galima įvesti už kokį laiko tarpą, kas kiek, tarkim, kas mėnesį, pavyzdžiui, koreliaciją apskaičiuoti ir turėtų būti galima, man atrodo, ir koreliacijos klases kitokias nurodyti. Aiva, for specific funds, jeigu nori. Tai yra išsirinkti, pavyzdžiui, žaliavos tą indeksą ir galbūt išsirinkti Shell ir pažiūrėti, kaip smarkiai jie kartu vaikšto į vieną ar kitą pusę. Padaryk. Gerai, pabandom, pasižiūrim, ar gausis. Taip, tikeris tai yra RDS, atrodo, ne? Taip, ir čia ne fondas, o čia yra stock ir yra Shell. Pasižiūrim, ar ras. Shell rado, tą įdėjom, tai reikia ištrinti. Ir kitas, kas ten buvo? Žaliavos, ar ne? Žaliavų fondas, jo. Žaliavų fondas, gal e-com. Ne, neranda. Tai gal taipas netoks? Ne, commodity. Ne, fondas, gerai. Va, yra, tarkime, Invesco commodity trackingas, va, amerikietiškas ekvivalentas. Selectas. Šitų neįvedam, kas mėnesį, ir žiūrim, ką mes čia turim. Va, ir tarp jų koreliacija yra 0,63. Tai reiškia, jie vaikšto į tą pačią pusę, kartu kyla, kartu krenta, tačiau nėra taip, kad vienodai. Tarkime, jeigu padvigubės žaliavos, tai Shellas ten, tarkim, 0,63 tik tais paaugs. Bet labai jau čia, žinok, didelė šitokia koreliacija. Jau čia daug. Tu prašai parodyti, viskas yra ore, aš parodžiu. Žodžiu, šita svetainė tuo ir yra įdomi, kad konstruodamas portfelį gali pažaisti. Tarkime, tu kažką perskaitai, galvoji, kad čia jau labai gera grand idėja, tau puikiai pasiūlė, davai pasižiūrėkim. Ir ateini ir čia pamatai, kad ne taip jau ir gerai buvo, kaip galima buvo tikėtis. Tai va, kas norės, galės patys čia pažaisti, pašaudyti, pasinaudotus įrankius. Taupom laiko. Ką mes čia dar turim? Aha, reiškia, ir šitoj vietoj mes jau pereinam nuo teorijos prie praktikos. O praktika yra tokia, kad egzistuoja tokia savoka kaip efficient frontier portfolio, tai yra kažkas yra matematiškai suskaičiavęs, koks portfelis atneša maksimalę grąžą lyginant su prisijimta rizika. Nes akivaizdu, kad kuo didesnė rizika tu prisijimsi, ar ne, tai tuo didesnę grąžą tu gali tikėtis. Bet, kaip rodo šita paversta ant šono kreivė, aš nežinau, kaip jin čia vadinasi, ne sinusoidė, elipsoidė kažkokia. Tai matom, kad, reiškia, augant rizikai, grąža nebeauga taip smarkiai. Ar ne? Jinai netiesiškai nueina ir ne eksponentiškai nueina, o jinai pradeda spaustis ir galbūt kažkurioje vietoje nustoja augti. Tai reiškia, tu gali būti visiškai crazy bitchas, nusipirkti visą Air Baltica ir tikėtis, kad jis nebankrutuos. O jis bankrutuos, ar ne? Ir ta tavo grąža nebus gera. Tai va čia yra pavyzdžiai, reiškia, kad imi savo portfelį investicinį ir sakai, pavyzdžiui, viską įdėsiu tik į obligacijas. Ir tada ilgalaikė tikėtina grąža pas tave bus, tarkim, 9%. Ar ne? Paskui kitas, balansuosi ketvirtį į akcijas, tai yra, kad to svyravimo ir pelną imti, o 3/4 portfelio į obligacijas, kad jis būtų kuo stabilesnis ir neštų dividendus. Tai matom, reiškia, ta rizika kaip nekeista netgi sumažėja. Matot, kad, reiškia, rizikos dydis nukrito.
paradoksalu, bet tai yra išskaičiuota iš ilgalaikių duomenų. Ir nepamirškim, kad rizika apibrėžia kaip sviravimus. Nu ir paskui, sakykime, tipinis portfelis, kurį iki šiol rekomenduodavo, tai yra santykių 40-60, tai yra truputis obligacijų, truputis akcijų. Ir čia sako, tas reasonable balansas tarp to, sakykime, rizikos ir tikėtinos grąžos. Tai va. Tai jeigu sugalvosit investuoti ir neturite, sakykime, kitų motyvų rinktis kitokį santykį tarp mažai svyruojančių ir daug svyruojančių, tai čia tas suprask aukso viduriukas. Kiam ant šiam portfelis. Ir paskutinė praktinė dalis. Pukšt, čia neįdomu. Aha, tai kaip sakiau, kodėl reikia investuoti? Reikia investuoti dėl to, kad yra infliacija. Valstybė imasi visų galimų prievartos būdų, kad tu neturėtum rankoje pinigų, kad tu juos išleistum, tai yra vartotum. Ar ne? Toliau, blogai, tai atsakėm, kodėl infliacija blogai. Reiškia, kodėl kartais infliacijos išvengti negalim. Kad ir kaip, pavyzdžiui, aš būčiau piktas ant lietuvių valdžios, dalis infliacijos yra tiesiog neišvengiama. Nes mes prisijungiam prie ES, tenais ir kainos, ir atlyginimai yra visai kitas lygis. Ir natūralu, kad pas mus kainų augimas turi būti didesnis negu ES. Svarbu, kad kainos kiltų kartu su alga ir laikui bėgant mes priartėsim prie ES pragyvenimo lygio. Ir čia dvi kreivės, tai ta tamsioji yra mūsų infliacija, tai pavyzdžiui 11 metais matom buvo virš 4%, 15 metais pas mus infliacijos iš vis nebuvo ir paskutinioji apie 3% paskutinius porą metų. O geltona kreivė ES jie visada yra palygint kuklus. Tai va. Ir dabar paieškojau, kaip smarkiai auga infliacija pamatuota nekilnojamo turto kaina. Čia iš registrų centro ištraukiau ir matom, kad turto kaina Vilniui nuo 98, kiek čia gaunasi, 3,2 karto padidėjo, ar ne, už kvadratinį metrą. O panašiai turbūt per tą patį laiką, plus minus, tai buvo apie, kiek čia, apie 300 alga, o dabar alga kiek čia, apie 900. Tai gaunam atlyginimai auga plus minus kartu su nekilnojamo turto kaina už kvadratinį metrą. Tai va. Ir jeigu, tarkim, kažkas taupė nuo 2000 metų įsigyti savo pirmam būstui, dėjo visus pinigus į stiklainį ir kasė po obelim, tai gal jis to stiklainio tegul ir nejudina, nes labai nusimins iš kasės. Taip, praktika. Tai čia žanro klasika, jau turbūt galvoti ir kokio dydžio pinigai tai galėtų būti ir kaip dažnai investuoti, ar pirksi ir laikysi, ar nusipirksi, parduosi ir taip toliau. Pavyzdžiui, yra keistuolių, kurie sako, aš noriu keisti pasaulį ir aš noriu investuoti į įmonės, kurios ten socialiai atsakingos. Čia pat atbėga visokios reitingo agentūros, kurios paslaugiai sako, mes tau suskaičiuosim, kurios įmonės yra socialiai atsakingos, įvertinsim ESG netgi skorę, tai yra kažkoks tai sukonstruotas skaičius ir tau pasiūlys netgi fondus, tik ateik ir investuok. Rinka, marketingas, gal kas nori už savo pinigus pasaulį keisti. Tačiau investuojant yra didelė problema. Turbūt jau žinote, kad ES sako, mūsų piliečiai yra kvaili ir savim pasirūpinti negali. Todėl mes prigalvojam visokių direktyvų, kurios juos gina nuo, piktų kapitalistų, kurie gyvena Amerikoje ir dėl to neleidžiame investuoti į fondus listinguotus Amerikoje. Kas čia per fintas ausimis, taip tiesiai uždrausti negalėjo, nes būtų nuskambėję labai negražiai. Tai paėmė ir sugalvojo Europos direktyvą, kad investuotojui reikia pateikti informaciją tam tikrų būdų ir jeigu fondas to padaryti negali, tai tada tą fondą neleidžiama pardavinėti Europos gyventojams. Ir dabar mažas niuansas, Amerikoje listinguojami fondai net negali taip parašyti, kaip reikalauja Europos Sąjunga.
nes tai prieštarautų Amerikos teisės aktams. Jaučiat jėgą? Kaip nekaltų būdu, sužaidus reiškia kažkokiais tai draudimais, galima nukreipti investuotojus investuoti per tas įmonės, kurios yra europietiškos. Tai yra pavyzdžiui Amundis, Liksoras, X-Trackeriai, tai yra vokiečiai, prancūzai, reiškia, kurie irgi konstruoja savo fondus, konstruoja savo indeksus, pardavinėja europiečiams, tačiau mažas niuansas. Labai dažnai Europoje tas pats indeksas, tai yra bandymas investuoti į tas pačias įmonės, kainuos 2 kartus daugiau, 3 kartus daugiau. Tai yra žiauru, bet taip yra. Tai va. Kas čia toliau? Mokesčiai. Pagal šrifto dydį jau turbūt visiems aišku, kad mokesčių yra daug ir įvairių. Pavyzdžiui, vienu laiku Lietuvoje buvo labai suaktyvėjusi Interactive Brokers reklama, nes tu tiesiai biržoje nusipirkti akcijų negali, tu privalai tą daryti per tarpininką. Tas tarpininkas turi nusipirkęs brokerio licenciją, yra atseit kvalifikuotas pateikti tavo pavedimą į biržą, nupirkti, parduoti ir visą kitą. Ir natūralu, bet kuris tarpininkas nuo tavęs nori užsidirbti. Ir va čia prasideda. Pavyzdžiui, tu gali investuoti per Sebo banką, ar ne? Tai tada bus jisai tavo brokeris. Gali nueiti susirasti Orion Securities. Tada jie bus tavo brokeris. Kiekvienu atveju sudarai sutartį. Ir prie sutarties atsiranda kažkoks tai priedas, kur būna išvardinta, kokius mokesčius mokėsi. Tai pirmiausia bus sąskaitos palaikymo mokestis. Pavyzdžiui, Orione tai yra 3 eurai į mėnesį. Palyginimui, Sakso banke šiuo metu tai yra 5 eurai į mėnesį plus PVM, tai yra 6,5 euro. Paskui reiškia, jeigu tu per tą brokerį neprekiausi, gali būti, kad tau pritaikys baudą. Pavyzdžiui, Sakso bankas reikalauja bent kartą per 6 mėnesius, ką nors nusipirkti arba parduoti. Jeigu tu nieko neprekiauji, jie tau taiko baudą 100 eurų. Kaip pavyzdys. Jeigu neklystu, Interactive Brokers, man atrodo, irgi turi panašią baudą, bet jie ten kažkaip mėnesį skaičiuoja, man atrodo, ar 20 eurų bauda, ar kažkas tokio, aš dabar tiksliai ir nepasakysiu. Paskui, reiškia, tu kai ką nors perki, juk kažkas parduoda ir parduoda lygiai toks pat tarpininkas. Vadinasi, nuo tos realios kainos vėlgi atsiranda skirtumas. Taip kaip žiūrėjom su obligacijom, jeigu yra geras likvidumas, skirtumas tarp pirkimo pardavimo kainų yra mažytis, gali būti 2 centai, pavyzdžiui, Vokietijos biržoje, o gali būti žiauriai didelis, pavyzdžiui, $10. Nu, įvairiai. Paskui yra mokestis už tai, kad kažkur saugoma duomenų bazė eilutė, kad tie vertybiniai popieriai tau priklauso. Pavyzdžiui, Sebo banke tai yra apie 0,3%. Orion Securities, man atrodo, yra šiuo metu 0,2%. Ar tai yra daug ar mažai? Nu, gali būti, vėl žiūrėk, nuo sumos priklauso. Jeigu, tarkime, 1000 eurų, žiūrėk, kokie bus 3 eurai turbūt, aš tiksliai irgi nepamenu. Nu, kas čia daugiau? Mokesčių inspekcija ateina. Tarkime, nusipirkai kažkokios tai akcijos, ją pardavėjai ir turi deklaracijai pasakyti mokesčių inspekcijai, koks buvo skirtumas ir jeigu tu uždirbai, valstybė nori nuo tavęs atsikirpti. Ar ne, nuo to skirtumo. Ir tai yra didelis niuansas tiem, kurie, pavyzdžiui, nori pirkti, parduoti, reiškia tankiai. Nes turėsi tada labai gerai vesti apskaitą savo pusiai, kad paskaičiuoti, kiek tu uždirbai, kiek praleidai ir kokius sumokėti mokesčius valstybei. Ir galiu pasakyti, kad bent jau iki šių metų tai mokesčių inspekcija kratydavo labai atidžiai, kiekvienais metais deklaraciją tikrina, prašo pateikti informaciją, kokias operacijas atlikai, pažymėti eilutės, reiškia data ir eilutė vienetai, ką tu pirkai, ką tu pardavai. Nu, čia yra reikalų. Tikrai yra reikalų. Nu, paskui niuansai, kad, tarkime, gali nuspręsti įsigyti Teslos akcijų.
ar ne? Tesla blogas pavyzdys, nes jie dividendų nemoka. Gali, pavyzdžiui, įsigyti Microsoft akcijų. Tikrai gali. Šitie brokeriai padarys su malonumu, apribojimų nėra, nes tai yra tiesiog viena įmonė, o ne kažkoks išvestinis fondas. Ir Microsoftas tau mokės, pavyzdžiui, 2% dividendų. Dabar prasideda niuansas, kad nuo tų dividendų pirmiausia savo atsiskaičiuos JAV mokesčių inspekcija. Ir jie, man atrodo, pasiema 20%. Tada Lietuvoje, reiškia, tu turi kažkaip tais deklaruoti, kad tau nuskaitė, vadinasi, pas brokerį turi matytis eilutė, kad tau mokesčiai jau buvo nuskaičiuoti Amerikoje ir tada lietuviai nebeapmokestina. Arba turi užpildyti specialią formą W8BEN, tada Jungtinėse valstijose tavo, reiškia, tų dividendų jie neapmokestina, tu gauni visą pinigų sumą, gali su tais pinigais metų bėgė kažką daryti ir turėsi mokesčius susimokėti tik tais Lietuvoje. Bet jau, pavyzdžiui, ne visi brokeriai sugeba, pavyzdžiui, SEBas yra paskutiniai lopai, jie šito nemoka padaryti. Jokinga, bet jie šiais laikais vis dar nemoka pateikti į štatus tokios formos. Interactive Brokers moka, Myriad Capital moka, Orionas tas pats, Saxo bankas moka, o SEBas sako, nemoka. Nu ir taip toliau. Tai va, bet galiu optimistiškai pratęsti šitą vietą, kad nepaisant begalybės mokesčių, vis dėlto tie pinigai auga. Auga, sakykime, mano portfelis yra konservatyvus ir aš tai primečiau, kad apie 3% po visų mokesčių. Tai reiškia daugiau mažiau pinigų perkamoji galia yra išsaugoma. Tai va, tai ką žinau, jeigu iki šiol pasiklausėt ir galvojat, čia visiems mokėk ir mokėk, tai galiu paguosti, kad nėra taip blogai, uždirbti vis dėlto galima. Nu ir čia paskui jau konkretika, tai tie visi fondai. Tarkime, galiu parodyti pas tą patį SEBą, ypač jeigu norėtumėt nuo kažko pradėti, tos sumos būtų nedidelės, tarkim po 100 eurų per mėnesį ir kol sutaupsysit didesniam portfeliui, tai vat mes galim surasti, kur čia yra taupimas ir investavimas, investiciniai fondai. Tai specialiai tokiems investuotojams, kurių pinigų sumos yra pakankamai nedidelės, bet jie, tarkim, yra pasirengę investuoti nuolat, tai jie siūlo ištisą fondų grupę. Pabandom surasti, kaip čia jie atrodys. Akcijų fondai. Pavyzdžiui, o kodėl jie nerodo kainų? Kas čia per nesąmonė? Pakeitė politiką dabar tik prisijungusiam vartotojui. Kam? Kokiam vartotojui, nesupratau klausimą? SEB turi būti prisijungęs prie SEB elektroninės bankininkystės. Kad neberodo? Žiūrėk, pelningumas per laikotarpį yra šioks toks. Taip, bet pačių kainų. O gal ir tau ant fondų rodys? Parodyk, jeigu rodo. Nes man neberodo, liepia jungti. Palauk, aš užsidėjau. Galbūt. Pelningumas per laikotarpį, pensijų fondus praleidžiam, gyvybės draudimą praleidžiam. Išlindo. Akcijų fondai. Pavyzdžiui, jeigu būtum investavęs į Amerikos, reiškia, visą akcijų rinkos fondą, nuo metų, už metus laiko tas fondas būtų uždirbęs 24% plius. Kokia valiuta fondas? Kokią valiutą galim mes pasižiūrėti. Nes dar yra euro-dolerio santykis, jeigu... Tai čia kitas niuansas. Jo, čia tų niuansų visada yra daug. Lemačkai, kodėl jis neatsidaro? Atsidaro. Todėl, man atrodo, uždėjai. Ne, viskas gerai. Fondo prospektas. Ir koks čia valiuta dabar? Bus greičiausiai, bus euras. Ant grafiko tu pažiūrėk, rodo paprastai valiutą. Ant grafiko. Filtras. Čia nėra. Aš manau, ten rodo kainų. Anyway. Tarkim, bet reikia žmonėms. USD. Radai? Šonė dešiniai buvo USD, mačiau, greičiausiai bus ir doleris. Žemyn dar biškį papildomą. Vieneto vertė doleriais. Tai logiškai.
Jis yra rizikingas, 6 tai yra rizikinga pakankamai, plus jis turi valiutos konvertavimo riziką. Jeigu doleris euro santykis keisis, o jis visada smaukosi. Mhm. Nu, žodžiu, Tai matom, standartinis nuokrypis 21%, tai reiškia, jisai gali šokinėti pakankamai daug. Aukštyn žemyn vertė gali po 20% šokinėti ir jeigu bijai prarasti, tai tikrai ir neinvestuosi. Tai kaip matom, net ir šiais liūdnais laikais yra fondų, kurie žaliuoja. Gali rinktis temą, mediciną, į biotechnologijas kažkokias, tai ką aš žinau. Tai tiem žmonėm, kurie turi nedidelės pinigų sumas, tai turbūt yra vienintelis apčiuopiamas variantas, bet nuo kažko pradėti. Tai yra pats svarbiausias dalykas, nes kol tu nepradedi, viskas atrodo tamsus miškas ir nesupranti, o tavo santaupas patiliukais infliacija kramto. Aišku, mokesčiai yra dideli, tai galiu parodyti. Matome, kasmet 1,5% nuo šito fondo vertės atsikerpa už valdymą, už tai, kad tu pas juos perki dar 1% paima. Ir einamasis, įdomu, kas yra einamasis, norėčiau žinot, kas čia per fintą ausimis. Ten paskaityk, ten kai kurie dingsta po kažkiek metų, žodžiu. Galbūt. Tai bet tikrai nemažiau 2% nuo jūsų atskaičiuos. Čia faktas. Bet turint omeny, kad investicija pakankamai nedidukė, 100 eurų, tarkim, kas mėnesį, tai geresnio varianto, sunku rasti. Čia dabar yra Revolutas, siūlo, pavyzdžiui, investuoti į kažkokią tais akcijos dalį, kas turi kortelę, gal matėt, siūlo pabandyti. Ten yra įdomus niuansai, kad negausi dividendų pas juos, tiesiai šviesiai jie šitą sako, ir tie investavimai tik tais kol kas yra nemokami. Spėju, kad paskui irgi atsiras visokių, spredo mokesčių, laikymo mokesčių ir taip toliau. Tai ir SEBO fonduose dividendų nėra, tengi, akcijos kaina žaidžia. Tai kad Revolutas ateina dividendai. Ateina? Nes aš vakar skaičiau. Dalį akcijos, net ir dalį akcijos turi vis tiek ateina irgi. Nes aš skaičiau vakar sąlygas, tai buvo pasakyta, kad gali neateiti, tai suprask, jie nežino. Ar ateis, ar neateis. Gal jie neprisiema atsakomybę, žinai. Tai net ir balsuot, pavyzdžiui, Tesla akcijų susirinkimą, šitą akcininkų susirinkimą, ten būna balsavimai, nežinau, kiek tenais. Aš Revolutę laikau už 40 eurų pinigų, tai bijau, kad man ten nieko neapsimoka pirkti pas juos. Jau nekalbant, kad jeigu turėsi problemų su tuo telefono numeriu, Revolutas tave paliks ant ledo. Įdomu, jie teikia kokias nors ataskaitas mokesčių inspekcijai. Kiek pirkai, kiek pardavėjai, kiek uždirbai? Šito negaliu pasakyti. Turi teikti pagal įstatymą. Privalo teikti pagal įstatymą. Būtų įdomu pamatyti, kur nors kaip tai atrodo iš tikrųjų. Anyway, laikas vyniotis, nes čia visiems atsibodė jaučiu bus. Ir viskas, ir ką žinau, reikia pradėti nuo kažko tais. Tai va, tiek. Ačiū, Tomai, labai įdomu buvo prisiminti jaunystę.